Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki visi, penktas kelnys, bet kam sakyt pavadinimą ar taip, visi žino, jeigu paspaudžia, tai žino, kas spaudžia, tai turbūt ir taip aišku penktas kelnys, kad dvigubą Žalgirio savaitę prabėgo, tai susirinkom pakalbėti apie tai ir dar apie porą aktualijų. Aktualijom nelyja kovo mėnesį, ar ne, lyja daugiau laukia negu aktualijom, bet kažką turėsim, ar ne, aišku, prižiūrint laidą, nepamirškit laiko, subscribe'o. Tegul lyja laikas ir subscribe'as. Tuo, o, labai teisingai, tegul būna taip, ar ne. Ir ką, tokia Žalgirio tobula savaitė, plus 33 per du mačius, turbūt jau kas nors būtų pasakęs, kad Kevariusas Geisas bus vos ne savaitės MVP Žalgirio, turbūt daug kas būtų pagalvojęs, kad nežinau, kad tas žmogus nusišneka ir panašiai, dar aišku prie to prieisim, bet šiaip, dvi pergalės ir ta tokia nedidelė turbūt viltis, gal kažkam didesnė, kažkam mažesnė vis dar gyva. Tai gal iš eilės apie kiekvieną mačą pažiūrėkim, ar ne? Bolonija. Šiaip pradėčiau nuo to, kad tos dvi pergalės, jeigu Kevariuso Heiso žaidimas, kaip prasakai, čia yra max staigmena ir mažai kas turbūt galėjo tikėtis, dvi pergalės, nu jos jų buvo galima tikėtis, nes taip, kad čia buvo, kad čia nereikia džiaugtis ir kad čia turėjom pasiimti ir taip toliau, bet jų tikėtis buvo galima, matant kaip ir Baskonė ir kaip Virtusas šiuo metu atrodo, Baskai apskritai, jeigu apie antras rungtynes kalbėsim pačiam pirmo mače, Belgrade man jie nepaliko gero įspūdžio ir aš galvojau, kad jie bus tokie nusivarę nuo kojų, jie buvo vakar, Žalgiris tiesiog fiziškumu įveikiojo Bolonijos Virtus. Nu, be Haketo, be Kordinie, to talento perimetre turi tikrai nepakankamai, kad galėtų atsilaikyti prie Žalgirį ir tas visų pirma pasimatė. Ir aišku, Kevariuso Heiso figūra ir tose pirmose rungtynėse suvaidino labai svarbu vaidmenį ir antrose pirmajame. Čia tai labiausiai, kas nustebino, kad jis pagaliau susimetė savo metimus iš ten, kuris turi susimest, o kai, kaip rašiau tekste, kai jis pradeda pataikyti iš po krepšio, tada su galva turbūt viskas yra gerai, psichologiškai sutvarko, tada jis jau pasirodo gali ir dėdama žingsniuką atgal įsimesti, jau tada ir to užtikrintumo atsiranda, judesių laisvė. Viskas aš įsivaizduoju ir tokio Kevariuso Heiso žaidime prasideda nuo galvos. Ten tas įgūdžių paketas, jis koks yra, toks yra, jo užtektų to įgūdžių paketo būti visai neblogų centru, bet panašu, kad didžiausios problemos yra ir buvo turbūt su galva. Tai Muliažas MVP, sakai, ne? Taip. Savaitės. Ponas Muliažas iš Muliažo MVP, kaip Gustavas pas mus tekste pavadino nuo 0 iki 100. Tai taip ir yra, tikrai nuo 0 iki 100. Šiaip Belinelį, kiek pasižiūrėjau, sužaidė vienas prasčiausių sezono rungtynių ir 5 klaidos yra jo vienas sezono rekordų, 6, aišku, ne, 4 kartus plaukso klaido, ne? Jo, tai 5 klaidos jo yra karjeros Eurolygoje antirekordas, tai pirmą kartą per 18 metų suklydo 4 kartus, bet gynyba prieš Belinelį, nes ant Belinelį šitoj komandoje labai daug kas pastatyta, ypatingai, kai nežaidžia koordinėje, jeigu kas matėt, pavyzdžiui, rungtynės visai nesinai su Realu, tai kas vienintelis per metro grindy traukia dar Virtusą yra koordinėje prasiveržimai, jos prokstamoji jėga ir panašiai. Tai šitos pusės jie neteko koordinėje ir jie tapo labai vienpusiški, galima čia traukti labai stipriai, kad minutės perėmės iš Heketo Pajola. Čia yra kažkoks super žaidėjas, gynyboje jis yra geras žaidėjas, bet polimenų atleiskit, tai nėra labai geras žaidėjas, kuris galėtų daryti kažkokį tai skirtumą ir mes kalbėtume, o Pajola sustabdėm. Tai šitoj komandoj praktiškai buvo pastatyta viskas ant Šengelijos grėsmės. Prieš jį irgi gynyba man visai patiko, nepaisant to, kad jis 19 taškų susimetė. 19 taškų jis susimetė praktiškai iš savęs ir su tokiais nedideliais pabangavimais buvo kelios tokios mikroklaidos, bet labai protingos pagalbos, rizikos, aišku, tas rizikas Dobričius labai stipriai baudė pirmam kelnį, bet vėliau stojo viskas į savus procentus, ypatingai prieš Avudo Abasą, kuris yra nėra geras metikas ir tą pamatėm, kur drąsiai Žalgiris leido mes spaudžiant, koncentruojant gynybą ir turnikę Šengelį. Tai viskas ten iš tos pusės buvo tvarkingai, o Baskonija, jo, dar tu, man atrodo, komentavai tos rungtynės su Partizano, ne, kurį atsigavo šį Baskonį. Jie laikėsi tiesiog visą mačą tam koviniam atstumę, bet nu... Ir taip trumpai tariant, aš Baskonijos mačiau, aš taip specialiai pasižiūrėjau šį sezoną, arba mačiau, arba žiūrėjau, arba komentavau 20 plus rungtynių. Aš Baskoniją mačiau daugiau nei rytą, ko gero, taip jeigu paimus matematiškai. Ir visą laiką tendencija yra ta pati. Jeigu jie gauna atkarpas mačo pradžioje, jeigu jie atsilieka 10-12 taškų, toks atstumas, kurį dar tarsi gali panaikinti, bet realiai jau yra šioks toks atstumas.
Ketvirtam kelny jie atsigauna ant individualių veiksmų, ant dažniausiai Markuso Heardo kažkokių kosminių pasirodymų arba Matthew Costello pick and pop. Iš esmės daugiau šitą komandą pastatyta tiesiog ant sudėtingų metimų. Ir aš pasakysiu tokią mintį, kad vakar ypatingai Žalgiriui kažkiek sekėsi pirmam kelny. Taip, gynyba, tarkim, prieš Markusą Howardą buvo nebloga, bet nepamirškim, kad Howardas yra iš akies spėčio, aš taip vakar pagalvojau, ko gero daugiausiai Eurolygoj kontestintų metimų pataikantį žaidėjas, net jeigu mes imsim ir Maiką Džeimsą konkurencijoje. Nemanau, kad jis turi lygių, aš nežinau. Čia įdomu, reikia sinergiją. Jo, reikia tokį statistiką pažiūrėti, bet aš nebejoju, kad jis yra tarp lyderių. Ir tie kontestinimo momentai nebuvo tokie jau geri, kad jau ten jis neįsimestų tų metimų. Jis įsimetė savo sunkius metimus, bet jis juos įsimetė. Bet, kaip Tautydas paminėjo pradžioje, negyva buvo Baskonė. Mes matom, kad Cody Milleris McIntyre'as praranda kamuolį prieš Edmondą Sumnerį pirmoji pusė aikštės vidury. Nematęs aš tokio dalyko per visą sezoną, kiek mačiau Eurolygoje šį sezoną Vitorijos Baskonijoje ar Endesoje, kad Milleris McIntyre'as praradinėtų kamuolius. Tada mes matom, kad iš po krepšio nepataiko, Costello deda, Kocaras deda, neįdeda, Costello popoj tvarkingai viskas gaunasi, gauna išsimės metimą, nepataiko visiškai laisvas. Tai pirmam kilny Žalgiriui gavosi užsikurt su lašeliu sėkmės, nes Baskonija buvo negyva, bet aš nenurašau Žalgirio, nes visa kita likos mačo dalis buvo tobula. Na, kažkaip iškart per abi rungtynę šokinėjom, bet turbūt taip ir bus, nieko čia taip nepakeisis, tiek aš dar noriu ir prie Virtuso to mačo grįžt. Tarkim, Šmitas out, visi turbūt tikėjomės, kad Brady Manikas užloš, dabar 30 virš minučių, žaidimas sukasi aplinkį, pikėjom popai, ir va tas va, labiausiai turbūt mane nustebinęs dalykas, kad Žalgiris tą mačą sugebėjo laimėt be Brady Maneko. Brady Manikas žaidė į minusą, kaip Vilius sakė, su Šengėlė Žalgiris gerai susitvarkė, palyginus gerai, tai 19 taškų, žinai, tai vienareikšmiškai negali sakyti. Turint omeny, kad gynės Edgaras Ulanovas paskui prieš žaisdamas ketvirtų numerių, viskas tvarkojas, ten susimėtė keletą sudėtingų metimų ir apie tos Ognieno Dobričiaus pataikytus metimus vėlgi. Ten buvo akivaizdi Žalgirio rizika, Žalgiris tiesiog spausdavosi ir eidavo į pagalbą, vėliau tie metimai jau nebesukrito ir ant to Žalgiris pasistatė pergalę. Apie rizikas Jonas Kazauskas apie generolę kalbėjo, kad tokiam lygi nesupranta rizikų. Negirdėjot? Girdėjau, klausiau. Sako, nesupranta tokių rizikų. Kažkiek, žinai, toks dviprasmiška turbūt. Mes įpratę, kad kažkas kažką atiduoda Eurolygoje, ne? Vis tiek komandos visos. Čiūsios Matevo dažniausiai nieko netiduoda. Jeigu pažiūrėti realą, realas nelabai su rizikom žaidžia. Jie dažniausiai bando visko žinai. Jo, bet aš šitą aiškinu labai paprastų dalykų. Mes visus tuos dalykus, kas kur rizikuoja, nes pirmas treneris, kuris pradėjo giliai apie taktikas kalbėti, buvo Šaras. Jis labai daug apie šitą yra kalbėjęs. Ir kažkaip Lietuvoje daug kas tiek žmonės ir gali kažkokie dar kažkas supranta kaip duotybę, kaip normą, ar ne? Ir mes automatiškai, pas mus atsiranda iš kažkur savokos švarus, tvarkingas metimas. Kas yra geras ir blogas metimas? Maikas Džeimsas įsimeta blogus metimus, Howardas įsimeta blogus metimus, jis juos pataiko. Tai yra metimas, bet kuriuo atveju. Blogas, kur Žilvinui nepatinka. Jo, švarus, tvarkingas metimas. Tai sakyk, laisvas metimas ir viskas. Bet pas mus atsiranda iš pošaro kažkokios savokos ir vėl treneris turi savo filosofiją. Tai viskas tvarkoja. Jeigu jis nesupranta tokio dalyko kaip rizika, tai jis nesupranta. Man šitas vat, momentas yra iš vienų rungtynių užkritęs irgi senų, kai dar apie tas rizikas visi mažai kalbėdavo ir atsimenu rytas ar tuometinis Lietuvos gal rytas žaidė su Lietkabeliu ir prasileido nuo Lietkabelio Kariniausko tritaškius ir Adomaitis po rungtynių aiškino, kaip jie rizikavo ties Kariniausko. Ir tuo metu man irgi skambėjo žiauriai keistai. Tu esi rytas, tavo sudėtis ten tuo metu buvo tikrai per visus žaidėjus, per visas pozicijas geresnį tuometinio Lietkabelio. Apie kokias tu rizikas prieš Kariniausko atrodo tarsi ir kalbi. Tai nei per tapo čia prieš tą Kariniausko ir ką jis tau ten išlo. Aš kartais man vat irgi tų rizikų darimas prieš galvą žemesnius oponentus, nekalbu apie Eurolygą, tarkim, kalbu apie LKL, kai rytas žaidžia su antros lentelės pusės komanda ar Žalgiris antros lentelės pusės komanda. Kartais irgi neatrodo visiškai logiškai, atrodo, tu gali tiesiog be didesnių rizikų gintis ir tiek, bet čia irgi toks nukrypis. Jo, nes yra Eurolygoje, tarkim, tu žinai, kad tau ta žaidėjas per metre žaibiškai priimi sprendimą ir jis tave baus. LKL'e, pavyzdžiui, ta žaidėjas, sprendimų priimimų greitis yra labai daug kartų sulėtintas ir tu gali suspėti paskui jį kelis kartus, kol jis tą sprendimą priims, tu būdamas aukštesnio lygio gynėjas.
gali dažniausiai susipėti. Tai čia tas momentas, kaip tu be rizikų, be pagalbų apsiginsi, kaip pas tave ketvirtoj pozicijoje Brady Manekas, o pas varžovus, tarkim, ketvirtoj pozicijoje Toko Šengelės. Tai kaip tu be pagalbos paliksi Meneką vienas prieš vieną gintis? Prie rizikų prisiminiau, kai žiūrėjau, Viliau, tu komentavai Barsą su Fenderiu ir sakai, va, Kalatės rekordą prie Žalgirį pagerino ir puikiai prisiminau tą mačą, buvo tada Tienuose ir Šaras rizikavo Žalgiris prieš Kalatę ir jisai ten pagerino rekordą. Tai va, puikiai rizikų, kaip sakant, tokio turim. Ir šiaip prie Žalgirį atsimenat, kai Šaras treniravo, būdavo tų žaidėjų, kur mes stebėdame. Ko blemba sumetė, niekad nesumeta. Tai va, tos rizikos. Kažkada dar labai seniai Jeffas Tayloras, kur atidavinėjo Žalgiris metimus bas 3 traikėlė iš kairio kampo. Buvo ten visokių, žinai, ir po to mes sakom, va, Vilius komentuoja, sako, o čia Panatnaiko, sako, o liktai prie Žalgirį žaidė, o taip, broli, tikrai prie Žalgirį, puikiai pamenu. Tai va, lygiai taip pat Dobričius už tas rizikas ir baudė, ta prasme, tai nebuvo, kad jis pats kažką susikūrė, Ulanovas nuo pirmos atakos akivaizdžiai daidavo ten kelis metrus nuo jo į pagalbą, nususimetė porą, bet ant to Virtusas ir laikėsi ant tų tokių. Bet ar Dobričius yra rizikos žmogus, 42% Jis gerai meta tritaškius, jis yra toks 3D žaidėjas, polime meta tritaškius, jo, bet čia tikrai buvo kažkiek prasiveržimo turi. Ir labai gerai ginasi, bet buvo panašu jūsų sustarimą iš tikrųjų. Jo, turbūt taip. O šiaip nebuvo Haketo, nebuvo Kordinė, bet Lomažas su Abasu sugeneravo neblogai. Tarkim, taškų prasme jie kompensavo bent jau. Ten taip, Kordinė ir Haketas perimetrė labai gerai ginasi, čia nekompensuos tuo, bet Latvijas kažkiek nustebino, kad jisai gali taip. Ir čia atsimena vasarą, skelbiau, kad buvo arti Lietkabelio, bet tada dar buvo neįsigydęs. Bet čia tokia situacija, kur labai retai būna, win-win, Lietkabelis pasiėmė Sirvydį, o Lomažas atsidūrė Eurolygoje, tai čia nei vieni, nei kiti nenukentėjo, negali sakyti, kaip gaila, kad nepaėmė, arba kaip gaila, kad neatėjo, žinai, tai čia abiem labai gerai. Dar kalbant šiek tiek būtent apie rungtynės su Virtusu, nes to paties apie Samnerį negalėsim pasakyti Boskonėje, šitose rungtynėse, nu, Samneris davė gana nemažai, aišku, varžovai buvo lėti, varžovai nebuvo kažkokie labai fiziški perimetre, bet Samneris su savo energija, man tas jo energijos nešimas žiauriai patinka, tai kaip ją suvaldyti. Žinai, man patiko labiausiai komentaras, čia savaitės komentaras, sako, Samneris yra ir kill, ir Mary, ir fuck. Labai taip, geras. Čia yra iš tikrųjų žiauriai geras, jo. Žiauriai Nes geras. Vieną tą, kad tu griebėsi už galvos, tas jo perėjimas, peršokimas perdavimo linijos, atrodo iš to, ką tik vatoškus varžuoju pasidarė, pist kitą tą, ką... Netai buvo komentaras. Aha, taip. Pist kitą tą, ką paima ir jis to perėjimu sugeba atimt kamolį iš Cody Millerio McIntyre'o. Tai toks spraktukas jis man aikštėje ir kažkiek to tikėjimo po šitos savaitės man Samneriu vėl daugiau atsiradę. Vien iš to jo noro, vien iš to jo kovingumo, nes kaip ir šnekėjom, man atrodo, po kažkur rungtynių, kad kitas žaidėjas psichologas, ne, aš komentuodamas šnekėjau per Pasvalio pieno žvaigždžių. Vieną šnekėjau per pieno žvaigždžių grajų, kad kitas žaidėjas psichologiškai galėjo sulūžt po tokios nesėkmingos atkarpos, jis atvažiavo iš AIF, jis atvažiavo su statusu, jis yra buvęs NBA žaidėjas, jis turėjo būti vienu iš lyderių komandos, jam neina ir kitas, nu tikrai pabirėtų psichologiškai, lauktų jo ant lagaminų susidėjęs kito sezono ar visus aplinkui kaltintų ir sakytų, aš kitur pavarysiu. Panašu, kad taip nėra, kad Samneris Are, ir iš komandos vidaus irgi feedbackas pareina tikrai neblogas, aišku, Trinkerė niekada blogai turbūt nesakys apie savo žaidėją, bet... Naktinė gėlė, gerai, kad neplakštakė. Naktinė plakštakė būtų... Bet kitas Samneris... lygis, Dežuanas Kolinsas buvo naktinė plakštakė. Ir Edas Kota. Ir Edas Kota. Per savo paskutinį atvykimą. Žinai, ką mes Samnerio turbūt esmė, kai jį leidžia nusolo anksti, jis visai kitaip žaidžia, nekai jisai būna tos rotacijos gale. Mm. Čia dabar abu kartus buvo naudotas tada, kada nu, jis buvo septintas žaidėjas, šeštas, bet nebuvo dešimtas, kaip būdavo, kad antram kelinį išeina. Čia irgi labai svarbu. Ir... Pažymiuosi, rašiau, nu man Žalgiris žaidė prieš Virtusą su tom 99 aprangom ir vienoje atakoje Samnerio tas praėjimas kūno suvaldymas, nu taip, tą jūsą Edni priminė Kačakės. Aišku, tik tuo ir priminė tada tuo vienu žaidimo aspektu, nes nu, visai kitokio tipo žaidėjai, bet tas kūno suvaldymas prasiveržus ir tas plastiškumas kažkiek Edni man tikrai primena. Man patiko dar iš Virtusą, jeigu patiko, kaip Gedraitės Belinėlį baudė,
tas, nežinau, galvojo, kad čia koks, nežinau, nemokantis žais krepšinį išėjo ar kažkas, bet jis ten taip lengvai praėjo Belinelį, nepersistengė gynyboj. Jo, bet jis niekada nesigina, tai čia buvo aiškiai irgi Trinkierio pasakymas Doviui, kad jeigu jisai stovi ant tavęs, tai tu eini į vidų arba darai kažką, nes Belinelį niekada nesigina, jisai vienapusiška žaidėjas, ypatingai dabar, kai jis yra veterano amžiui, tai jis niekada nesigina. Jo, tokio amžiaus nebežaidžia krepšinio žmonės. Jo, tai tokia prieš Virtusą daugiau iš ten turbūt nieko ypatingo. Turbūt galima konstatuoti, kad Brady Manikas savo šansų nepasinaudojo per du mačius. Abu mačiai buvo prastoki, pirmas labai prastas, antras buvo kažkiek geresnis, bet matėm, kad jeigu Danielius eina į startinį, reiškia jau Andrija nusivylė tuo, ką pamatė iš Brady Maniko. Gal tokios aš nedaryčiau išvadas, gal tiesiog... Tiesiog buvo tokia idėja su Menekas, su Danieliu pradėti. Bet matai, pabandė, bet daugiau nebežaidė, žinai. Tai, bet Menekas nieko gero. Ir šiaip, abi pergalės turbūt jungia vienas dalykas. Žalgiris laimi tada, kai turi daugiau, kas padeda lyderiam. Padeda lyderiui, turbūt taip galima sakyti, neturime pastovių lyderių, dabar atsirado X-faktorių, abiejose mačiuose Heisas, tada vakar Butkevičius patraukė. Ulanovas abu mačius pusę velnio. Jo, pusę velnio, tada kas čia dar patraukė, Dovis Giedraitis patraukė pirmose rungtynėse. Lekavičius savaitę, man vakas įstrigo šituos dvigubos savaitės, ypatingai iš antrų rungtynių, atrodo, kad vėl po truputį visi žaidėjai turi savo aiškius vaidmenis komandai, tarkim Lekavičius, Dimša. Tarsi nieko labai gero negali pasakyti, bet vaizdo ir nesugadino savo minutės ir Lekavičius sužaidė. Trajeką gerai dūrė. Įmetė gerą tritaškį. Ko mes galim tikėtis iš Lekavičiaus? Koks jo vaidmuo? Nu, jis nebus 25 minučių žaidėjas ir nesupurtis 17 taškų, bet jeigu jis per tas 13 minučių nesubyra gynyboj, jeigu jis sugeba greitai sureks kelias greitas atakas ir Žalgiris neina stipriai minusą ilsintis Evansu, nu tiek pilnai ir užtenka. Tai va Lekavičiaus, Dimšos tie roliniai vaidmenys ir jų geri atitikimai irgi yra labai svarbus. Tarkim, pažymiais vertinant, tai būna žinai šešetas, nu max septynetas, bet iš esmės jis savo darbą padarė visiškai neblogai. Žinot, kada paskutinį kartą laimėjo Baskonija Kaune, nežinau. Arba statistika, bet aš vakar pažiūrėjau. Ne, negalvojau. 2019 metais. O. Kada prie Šaro ir kada... Dabar jau Baskonijų nežaidžia nei vieną žaidėjas iš tų laikų. Bet Dusko yra. Toj, ne Dusko buvo. Blemba neatsiminu, kas treniravo, bet tada prie Šaro buvo. Ir tada Baskonijų lakstė dar Šavono Šilcas, kad jau dabar gal sunkiai kas prisimena. Bet, 2019, o kokio Raestės nebuvo suolo gale? Sidekerskis irgi nežaidė. Gal jis ir buvo sudėti, bet jis nežaidė. 19-19 ir 19-20. Lecha gali būti 19-20, nežinau dabar. Pasikelsim archyvus, pasižiūrėsim to. Tai va, ir kas dar įstrigo, kad užsiminėjau apie tą kampą, kad Baskonija buvo visiškai negyva, nes mes žinom šiaip kokios energijos tai yra komanda. Kažkiek trūko kai kuriuose metimuose, net jėgos kojose, man taip atrodo, aš visiškai Žalgirio pergalės nenuvertinu, nes Žalgiris žaidė tikrai gerai, bet labiau apie Baskoniją kalbu iš tuo kampu. Tai jam šita atkarpa yra žudikiška, nes jie patys savo prisidarė labai daug bėdų, jie Ispanijoje buvo ilgą laiką tik 10-12, jiem labai reikia... Perasavičius. Perasavičius. Tai vienas iš tų pastovių trenerių vis tiek, bet kuriuo atveju. Tada jiem labai reikia pergalių Ispanijoje, jie žaidė su Barsa, su Granada tasėsi kažkiek, tada trejos Eurolygos rungtynės ir vis tai reikalauja dėlių jėgų. Ir matom, kad Baskonija ateina dabar į lemą sezono fazę, kažkiek įsikvėpus bent jau žaidžiant išvykose. Ir ką labai gerai parodo, 3.4 iš 22, vienas prašiausių vakarų Vitorijos Baskonijai per visą šitą sezoną. O be 3.4 žinom, kad šita komanda yra labai, labai stipriai ribota, gerai, tik ten kaip pirmose rungtynėse Buesoje. Monekė gali turėti gerą statistinį vakarą, bet tai kas iš tokio komanda to nelaimi. Ir ką parodo dar kartą, galiu pasikartos, Cody Milleris Makenta yra 6 laidos, tai yra pakartota sezono antirekordas. Seniai matęs tokį prastą Millerį Makenta yra, aišku, polimėjas ten tų taškų susirinko, bet kalbant apie organizaciją, nu buvo vakar labai prastas jo pasirodymas. Tai ir su Partizanu Milleris McIntyre'as iš tikrųjų neblizgėjo, ir man apskritai Baskonijos tas ta perimetro grandis su Čiozos dar pasirašymo, nu, Čioza iš vis vienu metu laikyt Howard ar Čioza aikštėje, nu man atrodo, tu nusimauni kelnes ir gynybai pasakyti. Ir ruoši šikną. Aš galvoju, šito nieks nepasakys. Bet, žinai, kas yra, Čioza praktiškai nežaidžia, bet Ivanovičius vakar buvo ant tiek nevilti, kad jis metė net antram kelnyje, jeigu neklystu Čioza. Šiaip Čioza absoliučiai nežaidžia iš tokio komandos. Jis su Partizanu irgi žaidė 30 minučių, tai buvo nemaža atkarpa. Demotivuotas ir dar vienas yra įrodymas, kad šita komanda šiuo metu yra negyva, nes Čioza žaidžia, jis niekada nežaidžia, jis yra išimtas iš rotacijos, patrauktas su viskam ir vos netašiai sudėtos, jis toje važiuos namo, nes jis yra visiškas fiasko pirkinys. Kaip ir Teodoras.
Teodoras šiaip naudos dar duoda kai kuriuose rungtynėse. Jis labai banguoja viršų apačią kaip veteranas, bet buvo tikrai rungtynių, kai jisai davė gerų polisio minučių Howardui tam pačiam, Milleriu McIntyre, nes pirmoje pozicijoje keičiasi. Bet labai daug miskomunikacijos vakar buvo tarp Monekės ir Čiozos, ir Monekės, ir Howardo buvo tiek rankų skėšiojimų, kad aš sunkiai mačiau Baskonijoje šį sezoną taip, nes tiek daug klaidų gynyboje, kad, nu, sunku pasakyti ypatingai prie Žalgirio derinius, kuriuos akivaizdžiai buvo pasiruošęs Ivanovičius, viską jie žinojo, viską buvo, nu, matosi ant žaidėjų judesių, kad jie žino, kur kampuką nukirstų užtvaroj, kur pasivyt paskui žaidėją, kur išvys, kur keistis, kur nesikeist. Ir jie galiausiai arba keičiasi, arba ne, arba vienas keičiasi, kitas nueina į apačią su savo žaidėju. Daug mis komunikacijos buvo, bet tą provokuoja galiausiai varžovai. Šaras sakydavo, kad žaidi taip, kaip tau leidžia žaisti varžovai. Tai čia nuopelnai Žalgiriui, bet kuriuo atveju. Aš dar vieną klausimą turiu, kadangi Edgaras jau užvedė šitą temą su Sumneriu, tai su Howardu Kill Mary Fuck irgi, ką reiktų daryti, labai didelis klausimas. Viskas man kartais, kartu, kaip sako. Man kartais žiūrint jo žaidimą irgi. Bet aš jo nekilinčiau vis tiek. Šitą. Ne, kilinti gal ir ne. Čia bet vandest irgi nenorėčiau. Žinai, Sumneriai tu vieną kartą nori nukilinti, žinai, kitą kartą, o blemba, koks afigenas, trečią kartą jau irgi, wow. O Howardas Nu, tu jo nekilinsi, tu matai talentą polime. Aš turiu atmintį, kaip kurapkos, aš dabar tau neišvardinsiu visų rungtynių, kurias jis ištraukęs, bet galėčiau pasakyti, pravertęs ar penkias mažiausias rungtynės, kuris vienas pats ištraukė. Prieš Realą ar prieš Barsą, neprisimenu ką. Ispanijos rungtynės ar Eurolygos, bet prieš šitą vieną iš ispanų grandų. Reikėjo dviejų taškų iki pratesimo, dažniausiai komanda eina ant dviejų taškų ant pratesimo. Buvo likę 10 sekundžių. Atsivaro kamulį, bat straikėlį su pražanga, viskas. Game over. Tai čia yra žaidėjas, kuris aš pasirašau, aš einu su juo, aš labai mėgstu tokius žaidėjus. Bet žinai, kurie... kiek tu tampi ribotas, kai tavo pagrindinis skoreris išmeta 22 metimus, pelno 26 taškus ir net lieka nei vieno rezultatyvaus perdavimo. Nes jo darbas mesti. Nu taip, čia bet... Čia apie partizanų rungtynės. Taip. 26 taškai 9 naudingumo balai. Nu mes jau kalbėjom apie tokio profilio žaidėjus ir... Kiek tai yra maksimaliai pergalingos komandos lyderis? Nu, man vis tiek kyla klausimas. Turės kontraktą. Turės didelį kontraktą, nes tai tik įrodymas, kad jis yra geras žaidėjas. Aš tai ypas, aš vadovaučiau Žalgirio, aš turėčiau babkių, nes dabar kainuos babkės. Aš jį pasirašyčiau be jokių abejonių. Net ir į tokį Kauniuką, kur mes čia visi komandinė dvase, Butkevičiai, Dimšos ir visa kita. Bet... Geri žaidėjai, viskas tvarko, nieko neskau. Taigi pratėse. Jo, bet jisai turės, aš turiu omeny, kad jis turės pasiūlymų, jis turės išpirkos, nes ten tos išpirkos, nu, žinai, nu, kas norės, kai iš to pagyvena. Taip, jie pagyvena iš to eilę metų. Taip. Bet aš į bet kurią komandą pasirašau. Taip, tai ten, šiaip, jeigu taip, tie du varžovai, žinai, vėl mes kartais būdavo atsiminę, kai prie Žalgirį žaidžia, varžovai atrodo prasčiau negu yra, bet pažiūrėjus Virtus ir Baskonė, tos dvi komandos man vis dar kelia klausimų, kaip jos yra įkrintamosis, aišku, čia ilgas sezonas ir panašiai, mes Virtus sustebėjomės, Baskonė irgi su Duško ateimu labai gerai žaidė ir panašiai. Bet tu pasižiūri paprastai, ne, kiek yra talento, kiek yra ko. Ir... Aš dar tarp... tai įsiterpsiu, vat, skirtumas tarp Maiko, Džeimso ir... Ir Markuso Howardo, ko gero, polimo potencialas, jo, Džeimsas visiška legenda, ko gero dar dėsnis polimo talentas, bet kas Džeimsą šitoje konkurencijoje, va, tarkim, vienas prieš vieną daro geresniu, kad Howardas sutraukia pagalbas ir jis dažniausiai meta tuos, kaip ir minėjau, kontestintus metimus per rankas, sunkius metimus ir juos be abejo labai gerai pataiko. Džeimsas yra achujeno lygio kūrėjas, kuris sutraukęs gynybą, kamulį nusimes. Iš čia ateina jo asistai, 6-7 asistų ir vidurkį yra turėjęs fantastiškas kūrėjas, šalia to žmonės tai pamiršta, tačiau Džeimso pranašumas būtų. Tai vakar per timeoutą sakė Žalgiriui, kad Žalgiris sakė, ten neatsimino ar tinkierį, ar asistentą, sako, Howardas nenori pasuoti, sako, spauskite, jis nenori atiduoti kamulio, žinai. Tai va, tai netgi jeigu varžovai sako per timeoutą, kad jis nenori atiduoti kamulio, nu akivaizdu. Bet tas nenoras toks, nu, nežinau, žinai. Bet jo, dėl tos pratęs mintį tu norėjai replikuoti. Norėjau pasakyti, kad tarkim, kalbant apie na, palankius, nepalankius tvarkarašius, tarkim, Virtusą arba Skonėje mes gavom, nu, dabar labai gerų laikotarpį, tiek vieni. Virtusą mes apskritai abu kartus gavom tada, kada reikėjo jį gaut, gavom sezono pradžioje, kai jie dar tik tai įeidinėjo į savo ritmą ir dabar, kai jie yra dugne, mes negavom Virtuso pikė, Baskonėje irgi dabar
dabar gavom po dvigubos savaitės metu, jiems dvi išvykos, antras mačas Kaune, jie atvažiavo visiškai be batareikų. Tai kartais mes sureikšminam, kad va, čia Žalgiriui nepalanku, dar kažkas, bet būna momentų, kad ir Žalgiriui susidėlioja viskas gana gerai iš tos perspektyvos žiūrint. Jo, ir ką dar iš to mačo, dar apie Kevariusą reikia pašnekėti, ne? Matom, kokia įspūdinga savaitė. Vieną mačą naudingumo balų rekordas, kitą taškų. Ir matosi, kad bičas nori kontrakto. Bet, tu tai tikrai neduotumėm. Aš tai tikrai ne. Faktas. Tai broli, kur tu buvai visą sezoną? Ne, nu rimtai, nu, kur tu buvai visą sezoną? Tai dabar po dviejų gerų grajų duodam kontraktą? Bet matai, o kas ant stalo geriau? Čia kaip tėvas, kuris išėjo cigarečių ir alaus nusipirkti ir grįžo tik tai, kai suėjo 18 metų. Bet jo, atnešė čipa čipsų. Bet atnešė čipsų ir čipa čipsų. Ne, nu tai broli, sezonas yra 34 mačiai. Ne, tu sužaidi 2 ir tu čia kontraktų nori. Bet žiūrėk. O ant stalo daug centrų. Kontraktą pasirašai ne už praeities nuopelnus, o į ateitį žiūrėdamas. Ir tu pamatai, kad jis gali vis tik žaisti. O ne, nepamačiau, kad gali. Taip gali, bet tai kiek rungtynių? Tai, kad jis šį sezoną sužaidė tik tiek mačių, tai nereiškia, kad ateinantis, galbūt tos problemos, mes pamatėm, kad jis gali būti produktyvus žaidėjas, tik tai reikia jį įvesti. Žinai, tas produktyvus, bet jisai būdavo, kad jisai net tai per tos du mačius jisai rodė kovingumą, lipo ant lentos, buvo agresyvus, kur jo agresija buvo visą sezoną. Tu gali taškų neįmest, bet tai kur jo gynyba susikeitimo, kur Kazys paskutinį savo konferenciją sakė, kad Heisas pernai veikia mūsų susikeitimus. Nu vakar irgi veikia susikeitimai, aišku, tai gerai, paskui nebuvo pasėdus. Taip, kur jis buvo iki tol, žinai. Ar čia po dviejų rungtynių reikia čia, kai žinai, kaip mes po dviejų rungtynių negali ten Arnas Butkevičius dabar turėjo prastą atkarpą viską, tai dabar išmetam jį. Ne, neišmetam, ne, dabar po vieną garo grajus jau paliekam. Keli no, mačiai taip, neturi keisti paveikslo. Esmė, kad Kevariusas turi, kaip suprantu, pliusą kontraktą. Arba tu jį... Atsisakai ir viso gero. Atsisakai ir viso gero. Ar negalima arba... rasti geresnio centro? Nu, tu man pasakyk. Už tokius pinigus nežinau. Nu, blemba, žinai, ką reiškia už tokius pinigus? Jeigu tu vėl galvoji apie pinigų tai investavimą ar... į perimetrą. Bet tai ar komanda, kuri nori dėti žingsnį į priekį, galvoja jo, už tuos pinigus? Negalvoja už tuos pinigus, tai investuoja daugiau, jeigu nori turėti daugiau. Arba tai yra pakankama perimetrą ir toliau su centrais žaidė. Toliau vargsta, ką turi. Ne? Ir tada muliažą turi visą sezoną, kuris vieną kartą virsta, kaip žinai, kaip per kūčių naktį gyvūnai prakalba, tai čia, žinai, muliažas tampa žaidėjo. Ne? Nu blemba, nu nesąmonė. Heisas turėjo daug progų. 31 rungtynės sužaistos. Kiek buvo gerų? Trejos? Dabar 3 mačiai, pažiūrėsim, ar čia yra visiškas atsitiktinumas ir jeigu dar 3 mačius taip sužaist. Tu palieki ar ne? Aš tai laukiu sezono pabaigos ir žiūriu. O tai ką, kad LKL'e padėlios ten? Tai gerai, dabar, tai LKL'e, sakykim, likę 3 trejos likusios Eurolygos rungtynės turi 12 taškų vidurkį, rodo tokią pačią energiją, vakar jo energija buvo, aš tai žinau, jis žaistų lyg Amerikos rinktinė, žinai, prieš kokius nors ten minkštas kūrius, makedonus ar tai dar kažką. Tai buvo toks susidaręs įspūdis, tai jeigu jis atrodys likusiose trejose rungtynėse ir jeigu jis bus solidus LKL'e, tai aš mąstyčiau tada jo. Bet aš nesakau vienareikšmiško atsakymo. Sunku pasakyti, mes labai daug išvadų darom apie vainų rungtynių. Ir... Bet ne po vienu, mes darom visą sezoną. Nu, tai aš į abi pusės tą patį sakau. Taip, taip, aš irgi nesakau, kad čia viskas dedam Kevarius su kontraktą 3 metam ir pasiliekam. Tiesiog dabar tos minties, kad tą pliusą galima aktyvuoti yra. Prieš šitą savaitę tos minties nebuvo ir visi būtumėm sakę tą patį. Nes, nu jeigu dabar reikėtų spręsti... Jeigu žaidėjas parodė, kad jis gali žaisti, tai jeigu žaidėt, dabar reikėtų spręsti, tai aš lygiai taip pat pasilikčiau, kad nereikia jo pasilikti. Bet aš laukiu sezono pabaigos. Aš lygiai tas pats, žinai, kai Rytas kažkada jau buvo nusprendęs Džemalio Nalgos, jeigu neklystu, atsisakyti ir paskutinėse rungtynėse jisai surinko ten 12 ar 14 taškų. Tai čia lygiai tas pats, žinai, tai mes... Čia ne su Predrago Samardžinskio buvo? Ne, su Samardžinskio tikrai ne, bet arba su Džemaliu Nalga, arba su Dejinu Ivanovu. Vienas iš dviejų. Gal Ivanovas, nes Nalga atsimeni, per Šaro spindėjo, Šaras išvažiavo, bet man atrodo, jis pabaigė sezoną. Blemba, neatsimenu tiek. Nu, nesvarbu. Plius vis tiek, kaip ir sakau, reikia matyti, ką tu dar esi nusimatęs, kaip atrodo tavo listas, tų centrų, kuriuos tu esi nusižiūrėjęs kitam sezonui. Tarkim, Brady Maneko, aš irgi nebūčiau buvęs toks tikras, kad čia reikia pasilikti ir čia, kad jis yra labai toks reikalingas. Bet matai, Brady Manekas yra kaip atsarginis centras, ketvirtas numeris, kuris išeina, turi labai gerą vieną įgūdį. Koks Kevarius su Heiso vienas įgūdis? Susikeitimą gynybą. Nu, palauk. Kazys Maksvytis tavo ausiausuktų, jeigu šitą pasakytum.
Realiai, aš girdėjau va, tokias kalbas, kad privačiuose pokalbėse buvo kalbama, kad vienas iš dalykų, kodėl Kazys neteko darbo, jis bent jau taip, vienas iš detalių yra, kad Kevariusas Heisas pavedė. Čia buvo viena iš esminių, nes Kazio susikeitimo gynyba praeitą sezoną gelbėjo ne vieną, ne du, ne tris kartus. Taip, taip. Tai va, tai vienas iš to aspekto. Žinai, Butkevičius toj susikeitimo gynybo irgi labai. Taip, tai sako, mus, žinai, kažkiek pavedė tas. Tai nežinau, žinai, aš manau, kad Žalgiris tikrai turi listą, tų žaidėjų, žiūri, galvoja, dėlioja. Ir man tik patinka, kad Kevariusas Heisas parodė kažkokį charakterį. Dažnai jam atrodėdavo, kad jam vienodai, bet jis dabar vat, sezono tam sako, blemba, palauk. Jis kažkur miegojo, tada pabūdo, sako, palauk, sezonas artėja į pabaigą, man vasarą reikės kontraktą pasirašyti. Ir vat, aš atsimenu, pernai jisai sezono gale visiškai susėdęs buvo. Ir pamenu, prieš Milaną ištraukė. Atsimenė prieš Milaną tą grąją, jisai ten ištraukė tą grąją. Kas? Neatsimenu, bet neatsimenu tiesiog. Neatsimenu? Ne. No. Tai čia šį sezoną buvo. Ai. Nu šį sezoną buvo. Ne, praeitą. Tai va, tai buvo tų tokių, žinai, bet, nu, toj dėlionėj mažai lieka. Man tai įdomu dar vis tiek grįžtant prie, kokia yra šiuo metu kino nuo Evanso vertė rinkoje. Nu, aš, ta prasme, aš iš šiuo metu, pernai atsimenu, mes kalbėjom, jūs dar šiek tiek juokėtės, aš įstačiau top 5 gynėjai perimetro krepšininkų. Nesijuokiam. Tu jis statė, kad jis geriau už Maiką Džeimsą. Ne, nes ačiau, jis to 5 gynėjas perimetrė šiuo metu Eurolygoje ir dabar aš jau galiu drąsiai, kad easy to 5 gynėjas. Tai čia net nebuvo klausimų rankščiau, tai... Pernai dar juokitės, kas jau. Pernai, aš neatsimenu, kas pernai buvo. Dabar nu, šiuo metu jis eina man į vieną kategoriją su Šeinu Larkinu, Maiku Džeimsu, Veidu Baldvinu. Juoktis galėjom, nes matai, tu labai mėgėjęs atsidaryti išvadas po kelių rūksijų. Ne, čia buvo sezono galas. Taip, bet... kas dar? Pabaikim penketuką. Evansas, ką dar pridėkim. Aš Scotty Vilbekiną vis dėlto matau. Tarkim, Pašaras, Scotty Vilbekinas. Lorenzo labai nusėdęs. Šį sezoną ne. Panteris irgi geras, va, Panteris. Tai okei, Panteris į penketuką, šeštas su to Vilbekinas. Šiaip Vilbekinas geras žaidėjas. Jeigu tu pasižiūrėsi įgūdžių paketą, ką jis duoda, prie Šaro jis dar daugiau, jis būdavo toks nestabilus, bet prie Šaro jis turi, aišku, ką turi daryti. Ir man Vilbekinas labai geras žaidėjas. Nežinau, kaip jums. Pusantro 1.8 ribuose kažkas tokio, kas Europoje yra didžiulė kaina. Tie, kad dabar jau net to didelio atotrūkio tarp Evanso ar Maiko Džeimso ar Šeino Larkino nėra, ta prasme, jau mes kalbam apie jos kaip apie visiškai tos pačios lentynos žaidėjus, bent jau mano Žalgirio vietoj, tarkim, čia toks visiškas utopinė nesąmonė, jeigu reikėtų pasirinkti vieną iš 5 žaidėjų, prisimenant visas žmogiškas savybės ir taip toliau Žalgirio vietoj imčiau Evansą, ne kokį Larkiną. Tai turbūt, aišku. Tai jis yra ir universalesnis žaidėjas. Apskritai, jeigu man reiktų rinktis vieną gynėją, dabar aš imčiau Evansą. Tai logiškas sprendimas, nesakau, tu vertini dar ir ką jis gali fiziškai tau padaryti. Tai kūnas nebijotinai yra tvirčiausias iš visų šitų Evanso. Ir tu plidėk į lyderio savybės komandiškumą, ego neturėjimą. Taip. Nu, tai Evansas čia yra pirmoji. Maiku Džeimsu su Šeinu Larkinu tu vis tiek kažkiek rizikuoji, kaip jis pritaps, kaip jis, koks jis bus patenkinas. Larkinas yra dažnai vaikščianti depresija. Tu pasižiūri bet, jis, žinai, nepatenkintas, jis tai yra belekoks geras žaidėjas, bet tu su juo rizikuoji su juo charakteriu. Bet žinai, yra viena skirtinga detalė tarp visų jūsų minėtų žaidėjų ir Evanso. Visi minėti žaidėjai žaidė pergalingose komandose, finaliniuose ketvirtuose vedė į titulus. Kinanas Evansas kol kas yra... Džeimso titulai. Nu, gerai, jis žaidė Final Four. Mane tai užkūrė šitos, aš negaliu, žinok, aš alergiją turiu, man iš karto... Nereikia šito, jo. Jis Monako komandą padarė. Jis yra Eurolygos gautas. Jis Monakas niekas buvo iki Maiko Džeimso. Nu, tai sakau, tai čia turbūt esminis skirtumas, kad Kinano Evanso pasiekimas, jisai praeitą sezoną top 7 komandų nežaidė. Jisai padėjo iki sausio mėnesio ir vėliau jo nebuvo. Ta komanda pasiekė 7 be jo. Šiame sezone ta komanda yra 15. Ne? Tai kol kas aš nemenkinu, aš tik sakau, kuo skiriasi Larkinas, Džeimsas ar Panteris, ne? Kuo skiriasi nuo Evanso. Visi jie yra buvę finaliniam ketvirtę, o Larkinas laimėjęs 2 titulus. Arba 3, kaip pasakytų. Dar žinot, kas skiriasi Kinanu Evansui šiuo metu yra 26? 27 metai. 27. Tiem visiems yra virš 30. Tai gerai, tai aš sakau, jam ateis. Tik aš sakau, kad šiuo metu pagal tai, kur jie buvo, Evansas aš irgi, žinai, kaip tu sakai, komplektuočiau komandą, bet žiūrint kur, jeigu aš būčiau Janokopoulos, aš imčiau Šeiną Larkiną. Jeigu aš būčiau Monakas, imčiau Maiką Džeimsą. Jeigu esu su Žalgiris, imu Kinaną Evansą. Skirtingos, turbūt, kaip pasakyti, skirtingi fonai. Kas Atėnuose tinka, kas Monake, kas Kaune. Turbūt Maikas Džeimsas Kaune nenorėtų.
Turbūt, taip, ne? Taip, taip, taip. Jis yra sakė šitą. Tai va, nu tai, ką aš ir sakau, skirtingas fonas, turbūt kur tu esi, žinai, ir kokia tavo vertybės ar panašiai. Bet įdomu, kur tas Evansas nuės, va, matėm, flirtavo su Jasikevičiu. Šiai Fedneris labai reali opcija, aš įsivaizduoju. Bet tai tada, nu taip, gal Dorsi nukartins, gal Vilbekinas dabar kaip ir nebeturi pranašumo, nes turėdavo turkišką pasą, dabar atėmė. Tai Vilbekinas kaip ir tampa tokio žaidėjo, kur kaip ir kiti užsieniečiai. Efesui labai reikės kažką daryti, rinkoje perdaryti savo visą sudėtį. Labai daug komandų bus, kurios jo norės. Jo. Žiauriai daug. Jo, tai Žalgiriui čia turbūt reikia visiems pasakyti. Nėra turbūt nei vienos komandos, kurio Evansas netiktų. Šiaip prie Olimpiakos, ko gero, yra viena iš pirmų komandų, kuri peršas į mintį, nes nu, jie dabar neturi gynėjo. Jie labai suklydo stipriai su Brazdeikiu ir jie dabar neturi perimetro krepšininkų. Vienintelis dalykas, kas juos riboja, yra perimetro krepšininkų neturėjimas, nes tai būtų fantastiška komanda. Mhm. Ir jie bandys šitą eliminuoti savo trūkumą. Jo, bet žinai, kur netiktų Evansas? Asveliai netiktų. Alboj netiktų. Alboj irgi netiktų, jo. Tai yra pora tokių komandėlių, kur nelabai... Šiauliuose dar čia nelabai. Šiauliuose gal sugadintų biškį mikroklimą. Mikroklimą tai jaučiu. Pagadintų gal. Jo, tai turbūt tiek, ne, iš tos dvigubos savaitės galima kažkiek į lentelę pažiūrėti, ne, kol dar įdomu galim pažiūrėti, žinai, ta viltis nėra tokia pernelyg didelė, bet... Kol yra šansų, galima skaičiuoti, ten žinai, matom, kad žmonėm įdomu, va vakar surašiau skaičiavimus, puikiai visiems įdomu diskusiją, oi, čia kam skaičiuojat, kol yra šansų, galim skaičiuoti. Jolab, kad tie šansai na, nėra tokie, kad ten reikia laimėti visus mačius ir tikėtis, kad kažkas vienas pralaimės visus. Nereikia, reikia, jolab objektyvių priežasčių, pavyzdžiui, vakar, kad Partizanas pralaimės prieš Realą, na, irgi buvo toks objektyvus dalykas, ne? Ten toliau. Dar nedaug trukojo ten Anadolu prieš Alba būtų prasileidę. Jo, jo. Būtų... Alba šią savaitę tarp kitko sužibėjo. Mm-hmm. Ir su Anadolu, ir su Realu sužibėjo, tai Alba negali sakyti. Parodė kažkokios nagus, žinai, gal užsigrūdina. Gal jau pasiekėm. Man atrodo, Albas pikinė forma ateina tada, kada baigėsi Eurolyga, kada jau reikia Vokietijoje ant play-offo. Tai sugrįžo Timanas. Tai jis žaidžia, gė. Jo, bet jis buvo trumpam iškritęs po to trumelėsis, kurį laiką. Realiai nieks nepasikeitė. Tiesiog man atrodo, kad Alba formą gaudo kaip Eurolygos komandos ant play-offo reguliaros pabaigos. Alba sako, mes ramiai ant balandžio einam, ant gegužės einam ir tada parodysim kažką. Tai šiandien svarbus mačas Šarui. Priema Milaną. Ne priema, važiuoja pas Milaną. Tai toks Žalgiriui, na kaip, Žalgiriui kaip ir tiesiogiai kaip ir svarbus, bet turim tą pranašumą. Jeigu apsiloštume dar kartą, tai kaip ir nebūtų labai aktualu. O šiaip Šaras, jeigu tai pakalbėjus Barsą, neblogai ten atskalbė. Nors vienu metu po pertraukos jau atrodė, kad Rūžė Grimau kariauno grįž. Bet mane kas labiausiai stebina, kad Feneris žaidžia nekančios krepšinį. Mes nebegalim sieti, kad būtų ten, žinai, žodinė Jasikevičius lygų kančios krepšinis. Tai yra visiškai aфиgenas krepšinis. Ką aš kalbėjau praeitą sezoną kažkiek, kad nereikia pamiršti dalyko, kad Žalgiris neturi gero lygio taškų rinkėjo Barcelonai. Higginsas turėjęs... Šaras neturi. Šaras Barsui. Šaras Barsui, miego aš dar. Corey Higginsas praktiškai nežaidė prie Šaro ten tuos kelis metus, kiek jisai buvo Barsui ir per visus metus neturėjo Laprovitulą, jeigu yra to geriausias taškų rinkėjas, tai labai daug pasako, dabar jis turi visus instrumentus, dabar jisai žaidžia taip, kaip žaidžia ir aš transliacijoje minėjau ir dar vienas yra dalykas, kad kažkiek galbūt labai stipriai pritempiant, bet sako labai Šaras NBA netiktų, ar ne, nes neprisitaikytų netokia asmenybė. Nu, treneriai tokioje situacijoje, ypatingai Šaras, nėra durni. Jis dabar atėjo į tūdį. Sistemos kažkiek panašios, bet atėjo kažkiek, į tūdį. Atėjo vietoj į tūdžio. Sistemos kažkiek panašios, bet kažkiek tuo pačiu ir skirtingos. Mhm. Paprastas pavyzdys. Nėra, kad labai tiko Nigelas Aces Davisas Barsoj Šarui, bet jis atėjo, pamatė, kad žaidėjas turi savo rolę, jisai yra ambangos, labai gerai jaučiasi aplinkoje, labai gerai jaučiasi mieste ir jis nieko nekeičia iš to vietą, absoliučiai pagal save nedaro. Suginėjęs lygiai taip pat, mes matom tą patį Wilbekiną, mes matom tą patį prastą Dorsį iš esmės, bet jis yra tas talentas, kuris to bet kada gali iššaut. Ir jis turi instrumentus ir jis to naudojasi dabar, tai jis yra adaptavęs. Jis Beberovičių prikėlė. Adaptavęs savo žaidimo stilių dabartiniai Fenerbahčia komandai. Tai man tas labiausiai daro įspūdį, kad tai nėra ta pati Barsa ar tas pat Žalgiris. Čia yra Feneris,
koks jis ir turėjo būti pagal turimą sudėtį. Jis pagal Ando Biberovičių buvo čipęs, pagal Ando ir žiūrėk. Nu, Biberovičių trajaką visada turėjo. Man rastis jau sukūrė Trajaką jis turėjo, bet nebuvo išnaudojamas. Pasitikėjimą davė, išnaudojimą davė ir visai kitas žmogus. Šiaip, jeigu, pavyzdžiui, būtų vasaras spėjimų, kokioje žaidėje iš kokios komandos perėsti, kad tarp Barsos ir Fenerio bus transfero turbūt didžiausia tikimybė, nes taip žiūri rungtynės galvoja blemba, kiek persipinė žaidėjų vieni pas kitus Veselis žaidės, ten Kalatis, ten Heisas, ten Kaliničius, ten Šanly. Rokelis, kaip manot, negali į Fenerį kitais metais pašaram? Gali, gali, bet matai, jie turi... Jie Madarą turi. Jo. Nu, nebent, žinai, paleistų tą Madarą, pala, Madaras labai mažai gauna, ne? Mažai. Jis dabar nežaidė prieš Barsą. Iškritęs iš rotacijos visiškai, prieš Arusį nebegauna. Tai Rokui vėl eitis, būtų rolinių žaidėjų, čia irgi toks pamastymai. Ta Žalgirį. Į Žalgirį geriau. Į Žalgirį. Tai kas liks pleinę, kas out? Baskai lieka? Aš nu, turbūt Virtusą Makabį uždarom. Ne, virtusas... tai Baskai nebeturi, nu, turi šansų prarasti tą vietą, bet aš manau, kad jie tikrai jos nepraras, nes, nu... Trys grai, kuriuos visus jie tris įzį gali gauti. Bet nebūtinai kiti laimės. Nebūtinai kiti. Visi, nu, matai, čia turi daug atsitiktinumų sukristi į vieną vietą, kad jie praras. Aš sakau, kad Baskai mano galva gali... Krist. Nu, gerai, sakyk tu, ką nori. Aš galvoju, kad vis tik Partizanas lieka dešimtoj vietoj. Vietoj Valencijos? Vietoj Valencijos. Aš galvoju, nes Valencija, Partizanas turi labai neblogą atkarpą. Aš vis dar tikiu Anadolu Efes. Ir va tas, kad ir prasileido jie tą su Partizanu, prasileido Svelį, dabar va su Baskais jau ir bus lemiamos rungtynės, jam reikia laimėti daugiau negu 8 taškais. Tai va šitas, jeigu jie pasiima, tai kad jie tarpusavo pranašumą su Baskais, po to jiem išvyka va Fenerbahčia, nu išvyka Turkijoje, tas pats ir namie su Cervena Zvezda. Tai jie visas tris, manau, tikrai gali pasiimti. O mažiausia šanso iš tų, kur 13 pergalių turi Bayernas, jų tvarkaraštis sunkus, jie Bukerio neteko, kol kas nėra jokio apdeito kokią traumą, bet matęs, kad tai bus rimta trauma, žmogus nepaėjo, kelio traumą panašu, tai nemanau, kad jie turi kažkokių pajėgumų kažką užkabinti, žinai, o Žalgiriui irgi. Tos šansai, ką kitą savaitę Milaną reikia nugalėti. Kas nebus lengva, matė, Milanas nuvažiavo į Monaką, laimėjo. Tai... Milanas žais pradės visiškai. Taip, Šilcas, Mirotičius, Devonas Holas. Devonas Holas labai gerą atkarpą turi, žinai. Tai, nu, neblogai, Denzelį Valentainą pasirašė, bet Eurolygoje nematysim. Tiek Italijos čempionatė, Eurolygoje seniai baigta registracija. Tada Monakas išvyka. Esmė, kad Žalgiriui net visas tris laimėjus. Klausimas, ar užtektų? Jo, klausimas, nes kaip kiti būtų, žinai. Nu, bet čia... Nes Partizanas, Anadolu, bent po šešinu su Anadolu, kaip pranašumas yra tarpusavę, tai čia va tas, vagi, nebent išgelbėtų, bet... Su jos Valencija ir Partizano neturi pranašumo. Bet Anadolu, sakau, gali mano galvo visas tris pasimt, Baskai, jeigu pasiima bent vieną, jau Žalgirį nepavėjami, nu, tai čia Žalgirio šansai... Minimalus, visiškai minimalus atrodo. Tai va, tai paskutinė dvigubą savaitę buvo. Žiūrint dvigubą savaitę, gaila, kad baigėsi dvigubas ar džiaugiatės? Nes nu biškį užknisa sezono metu, kai ypač ten, kai buvo atkarpa gruodį, kur sausi, kur ten belė kiek buvo mačo. Dar tuo metu vyksta Europos turė, FIBA čempionų. Jo, mane labai stais lietuviškais klubais užknisdavo, nes aš dažniausiai kažko tai nepamatydavau, ar tai Vilkai, ar tai Rytas, ar tai... Ne, Rytą visada žiūrėdavo, bet... Lietkabelį, ar tai tada Vilkus kažką aukojitų, tai norisi viską pamatyti, o viską nesigauna. Norėjau lygas mažai palyginus pamatai gauna, tikrai. Tai ta dvigubą savaitę, bet viskas daugiau nebus, bus tik atkrimtamosiuose, nu ten kaip dvigubą nežais kas porą dienų, tai taip, bet ten jau kitas reikalas, nebe tiek mačių. Tik dar vienas momentas, kurį daug kas, ne tai, kad neužakcentuojama, bet tad visi čia dabar, oi, ta dešimta vieta, čia užsikabinsi. Ta dešimta vieta, iš esmės, labai realu, kad tau duos vieneris rungtynės. Išvykoj. Sistema išvykoj. Tai, bet vis tiek tai yra viltis. Tikslas, tai yra viltis, tikslas, bet iš esmės, tai, nu, labai maža kažką. Tu dabar turi viltį kabintis į viltį, tai... Bet tai yra gerai. Pats, tai yra labai gerai. Yra labai aš šiaip šitoj vietoj nepritariu Šarui, bet nes man atrodo, kad NBA įkrintamos padarė labai stiprų postumį reguliarkiai, bent jau reguliarkės galui. Lygiai tas pats vyksta Eurolygoje, mes dabar turim labai didelę diskusiją ir aš manau, kad mes turėtume diskusiją galbūt kiek mažesnę, net jeigu ir Žalgirio čia nebūtų.
Nes vis tiek įdomu, kas ten pateks, kas ten bus. Ir tai stiprina reguliarų sezoną, tai didina intrigą. Nepaisant to, kad mes turim, kaip sako Šaras, krūvą rungtynių ir taip įsiaiškint tas visas vietas. Realiai, aišku, ne faktas, kad viskas būtų taip pat dėliojasi, bet žvelgiant dabar į turnyrinę lentelę, jeigu išeitų 8 komandos, nu, tai būtų likęs vienas klausimas, ar Baskonija, Virtus ar Makabi, kuri iš to lieka už ribos. Taip, taip, tai vat, jeigu būtų 8, tai Žalgiris šansų nebeturėtų. Jau būtų pasilaidojęs, Anadolu, Efes, Armani, Bayernas jau būtų irgi įjungę laisvą pavarą prieš kokius 3 turus, nes tai matytum, kad tu nepagausi tuo atkrintamu dabar. Viskas susidėliojo taip, kad ta 10 vieta pasidarė labai įdomi. Jo, čia, pavyzdžiui, NBA vavilius susiminėti, dabar Houston Rockets yra ta komanda, kur bando pagauti plyną. Realiai senų formatų būtų seniai nurašę ir palikę lyderius ant suolo. Dabar 7 pergalės iš eilės ir jie tik 2 atsilieka nuo Goldeno. Kas yra Sacramento Kings, Anadolu Efes? Visiškai. Sacramento Kings? Visiškai. 8 vieta. Ta prasme, pagal barstomus taškus, tai va šiandien prieš Vašingtoną jie gavę dar nuo Šarlotės, gavę nuo Portlendo. Nu taip. Tai tas pats, kas Milerbanus, Albert ir taip toliau. Taip, taip. Jeigu NBA užsiminėm, tai kažkiek gaila Balančiūno tų minučių. Labai stipriai sumenko, labai stipriai sustraukė tiek, kiek karjeroje nėra buvę. Buvo ten epizodų Toronte, kai, bet iš esmės naujajame Orleane niekada nebuvo tiek mažai ir visos pabaigos žaidžiamas be jo, visos svarbiausios minutės be jo. Ir nežinau, ar tai simbolizuoja, kad teks ieškoti naujo klubo, net neįsivaizduoju. Bet, žinai, čia mes aišku žiūrim iš Valančiūno pusės, bet buvo dabar vieneras rungtynės, nes šiąnakt prieš tai, kur Valančiūnas žaidė apie 20 minučių, komanda laimėjo 20 taškų, jo vienintelio plius minus buvo minus 12, kažkas tokio. Mm-hmm. Tai, nu, tu kaip ir negali, tada... Ne, tai mes nekaltinam trenerio, ne, tikrai ne. Tai matai, mes... tas plius minus dar irgi reikia matyti rungtynės visada, kažkiek iš tos pusės. Bet tiesiog, bet, nu, kai žaidžiu su atbrosu penkete, pavyzdžiui. Bet Valančiūno minutės... Valančiūno minutės labai ilgai buvo didesnės, nes Larry Nansas arba buvo traumuotas, arba jis nebuvo įėjęs ritmą, bet mes matėm ir praėjusį sezoną, kad Nansas iš esmės ketvirtuosiuose keliniuose Valančiūno keisdavo ir čia nėra nieko naujo, kad Valančiūnas lemiamų atkarpų nežaidžia. Nauja yra tai, kad Valančiūno minutės dar labiau susitraukė ir dabar Valančiūnas 18 minučių, Larry Nansas lygiai taip pat 18 minučių. Jau jie turi panašų arba net Larry Nanso desnį vaidmenį arba iš žaidžia mažų penketų, nes čia Viligrynas gali labai prirotuotis iš tai labai universalė sudėtim. Tai iš esmės nauja yra tik tai, kad Valančiūno minutės traukiasi ir trečio kėlinio metu, antro kėlinio metu ir jis tampa rolė žaidėjų. Iš kitos pusės turės motivacijos rinktinėje, galima taip gražiai. Tai visą turės. Taip gražiai aš norėjau pervesti prie kitos temos. Taip, tik tai reikia iliustruoti, tarkim, sausio mėnesį Valančiūno minučių vidurkis siekia 30 minučių. Dabar 18,9, 19 minučių. Dar vat, neseniai vasarį buvo 21 minutė, tai kuo toliau, tuo mažiau. Ir, blemba, tik tai matai tas olimpiado, jeigu taps reagentų įdomu, kaip tada, žinai, bus, nes NBA žaidėjai dažnai mėgsta, kaip reagentais būna, paieškot, palaukt, pažiūrėt, žinai, kaip bus. Tai, va, čia klausimas didelis. Ir to pratesimo nėra. Nežinau, 15 milijonų turbūt naivų būtų tikėtis vėl per sezoną uždirbti, bet gal 10 kokį ištrauks. Mačiau, kad prognozuoja 80 maždaug, tarp 80. Trim vieni metai, jau toks, vis tiek po truputį, kiek dar NBA spėčiau, jam liko kiek 3-4 sezonai sužaisti, mano galva. Ne Žalgirį. Gal ir pasibaigs. Arba į Vulsus. Aš įsivaizduoju, kad gal ir pasibaigs Europoje kokius metelius, ne? Nu, tai vat Larry Nansas dabar žaidžia po 18-19 minučių kažkur ir vat tose rungtynėse, kur iš esmės Valančiūno vaidmuo ir buvo susitraukęs, jis vidutiniškai 5 iš eilės, prieš šitas vat prieš Vašingtoną jisai žaidė po 26-25. Nu tai labai viskas gražiai įsidėjęs to šito vietoje. Ja, jeigu Valančiūnas, tai rinktinė, ne? Rinktinė sužinojo galimus varžovus olimpiados atrankoje. Atrankoje, pačioje olimpiados atrankoje žinom. Ir iškart buvo daug klausimų, kodėl, tarkim, pirmam krepšelį buvo varžovai iš vienos atrankos, antram iš kitos, trečios. Viskas pagal FIBA reitingą. Buvo paaiškinta, kad viskas pagal FIBA reitingą, kadangi Latvijai už mus yra aukščiau reitingė, tai vat jie ir gavo tą aukštesnį krepšelį. Nu, ten apskritai sudėjo bendrus reitingus, tai taip ir gavosi. Tai labai viskas paprasta. Nu ir jeigu mes įveikėm atranką, gaunam tokius varžovus, kur nu, nėra dovanėlė. Serbija, Pietų Sudanas ir Amerika. Olimpiados formatas pasikeitęs.
anksčiau būdavo kitoks įsidėstymas. Tai jau praeitą olimpiadą buvo tas pats. Taip, taip, tik jo. Noriu priminti, kad pasikeitęs, nes atsimenu, anksčiau būdavo dvi. Grupės, no, dabar tapo trys, po keturios buvo dvi, po šešias. Ir man labiau patikdavo senesnis formatas, kai būdavo daugiau aišku. Keturios išeina, keturios viskas. Dabar yra sumaištis, kur man pačiam reikėjo paskaityti kelis kartus prisiminti, nes senokai buvo, kaip viskas atrodo, kad dvi patenka, dvi geriausios trečios, tada sudeda krepšelius, traukia burtus. Nu, bet kokia sistema, kur išeina geriausios trečios ir lyginamos grupės pagal šitą man yra nesąmonė. Kaip kažkada Eurolygoje būdavo, penktos patenka ar geriausia šešta? Ir geriausia šešta, tai, bet ten, žinai, ten dar visą sezoną, daug rungtynių, čia dabar trys mačai ir tas geriausia trečia, kuri bus gavus mažiausiai taškų ir dabar mes turim grupėje JAV. Ir dar atkreipčiau dėmesį, kad okay, grupė tai yra nepalanki, palyginus čia faktas ir dar tvarkaraštis, sakyčiau, sudėliotas maksimaliai, koks yra blogas. Tarkim, su Pietų Sudanu pirmas mačas yra labai blogai, nes su Pietų Sudanu būtų geriausia žaisti antras arba trečias rungtynes, pirmas būna toks įsivažiavimas, pridusimas, tau reikia jau galvoti iš karto, kaip laimėt kuo didesnių taškų skirtumą, o tu žaidi pirmą mačą. Tai tas yra tikrai gana neparanku, galim prisiminti ir su Angola esam vargę Berods olimpiadoje pirmame čia ir daug tikrai problemų būna pirmose rungtynėse, geriausia būtų pirmose rungtynėse turėti JAV, kurie praeitį olimpiadoje gavo nuo prancūzų pirmą mačą ir irgi dar būna su jetlagu, pusiau išsimiegoja, pusiau atėja, kas čia vyksta, kaip čia kas, tada tu su jais gali kabintis ir jeigu pralaimėsi, tai pralaimėsi mažus skirtumų. O dabar tu gauni Pietų Sudaną pirmą, tada JAF ir Serbijoje, tai toks tvarkaraštis žiauriai nepalankus ir kai tau reikės, jeigu gauni nuo Serbų ir nuo JAF, dėliotis plius minus geriausia rodiklim, tai čia gali būti labai primtų problemų. Žinai, prie to reikia pridėti, kad Pietų Sudanas nepėsti, taip, taip, nes inkariukai žaidžia. Ne kažkokia ten, žinai, Pietų Sudanas, prisiminkim, Karlikas Džonsas yra, Vienienas Gabrielas, yra blemba tų žaidėjų tikrai neblogų, matėm pasaulio čempionatė, kad Pietų Sudanas ne šiaip sau pateko, taip, iš Afrikos silpnesnis žemynas, vietų turi, pateko, viskas tvarkoj, bet Sudanas tai padarė. Tai, žinai, būtų kokie japonai mūsų grupėje, tai dar sakyčiau, matį, kaip tu ten sakai? Vien? Pikis. Pikis. Jo, matį pikis, tai taip. Bet čia, aišku, reikia pirmiausia patekti tą olimpiadą, atranka nebus tokia paprasta, žinai, vis tiek italai, tas Puerto Rikas, gal Markusas Howardas mūsų apkalbėtas prisijungs prie Puerto Riko, kur jo brolis žaidžia, ar ne? Neipiras. Neipiras gal, ne, kažkokį gal Karlsas Arojo dar išbėg Danielis Santiago, kokiu ten dar legendiniu atsim, Larė Jūsų. Buvo. No, tai žaidėjų. Bet tu sakai sunki grupė, o tai į kurią grupę tu labiau mes tam grupės? Aš dar tą norėjau. Tarkim, okay, medžiojant tą trečią vietą ar kažką, man B grupiai patogiau yra. Tarkim, japonai, vokiečiai, prancūzai man yra labiau seksi negu Sudanas, Amerika ir Serbija. Blogai yra tai, kad pas mus grupė yra JAV, nes yra didelė tikimybė, nors prasileis 30 taškų. Ar jeigu jam bus, jeigu norės žaist, norės jame eis flow žaidimas, tu tikrai gali prasileisti 30. Taip. Ir čia, kai praėjusio olimpiadai užsirovė būtent ant JAF, man atrodo, ir prancūzų toje pačioje grupėje, ir tu tada buvo čekai, prancūzai, JAF ir kažkas iš lievų, čekai tą lievą pasiėmė keliais taškais pirmose rungtynėse, kaip mes dabar gaunam Pietų Sudaną, ir tada jau tu šikna žemė prieš prancūzus ir prieš JAF, kurie dar gavę buvo nuo prancūzų. Tau, tada žinai, ką reikia padaryti. Laimėt prie serbus. Tariant, jeigu Lietuvos rinktinė užima trečią vietą grupį, Lietuvos rinktinė turi mažiausiai šansų iš visų trečiųjų vietų potencialiai patekti kitą etapą. Nes ar kažkuri kažką labai stipriai potencialiai, mes nežinom, bet potencialiai A grupėje kažkas labai stipriai kažką atskalbs. Australija, Graikija, Kanada, Ispanija. Ar potencialiai trečią B grupės vietą Latvija kažkas labai stipriai atskalbs? Turbūt ne. Labai gali būt, kad ne. Tai... Tik aš ir sakau, aš B grupę imčiau. Jūs manęs klausėte, tas imčiau B. Taip, tas ir iš mūsų grupės. Žinai, čia, ar mes išeisim, ar ne mes. Iš mūsų grupės trečia komanda greičiausiai neišeis. O tas ir yra. Taip, taip. Ir žinai, tos atrankos irgi ten pasižiūrė, ne, ten atranka Valencija. Matom, Ispanai, Angola, Libanas, Suomija, Lenkija, Bahamai. Nu čia Bahamai dar gali būti, aišku. Ką surinks, panašiai, bet pakankamai okei. Kitoje atrankoje Slovenija, Zelandija, Kroatija, Egiptas, Graikija, Dominika. Nu, čia turi imti arba graikai, arba slovenai.
Kaip vaizdu? Tiesiog, esmė, kad tas senas su 6 ir 4 buvo daug, daug patrauklesnis bent man. Nu ir vėl su tais burtais, žinai, ir aišku, nu, mes čia kalbam potencialiai, nes reikia atranką praeiti, mes taip, neturim taip. Tos vietos grupėje, mūsų pavadinimas ten neįrašytas, įrašyta tik atranka Puerto Rikas, tik tai tiek, bet pagal viską mes būsim geriausia komanda atrankoj, bent jau žiūrint, tai nu, jeigu ten neatsitiks, nežinau, atsisakymų krūvos, ten traumos, traumų kažkokio. Atsisakymai akivaizdu, kad nebus, visi yra praktiškai patvirtinę, net taip, buzelis patvirtinę. Taip, bet dar ne dabar. Ne dabar, ne dabar. Dar ne dabar, tai, bet pati olimpiada. Vyks Lilė, oi, Lilės, geri prisiminimai, linkėjimai Algimantui. Bet įdomus momentas, nes grupės kovos vyks Lilė, paskui nuo ketvirtfinalių persikėlasi į patį Paryžių. Bet esmė yra tame, kad nukeista patirtis turėtų būti, nes jeigu bus rinktinė, aš veikiausiai irgi važiuosiu. Tai 300 ir daugiau kilometrų dabar bijau supainiot, bet nu, tikrai pakankamai toli nuo Paryžiaus, netoli Niderlandų sienos. Tu buvai Lilė? Nebuvau 2015 metais. Mes traukinį važiavom iš Paryžiaus. Tai. Jo, tai... Tai taip įdomu, bet dar įdomiau turėtų būti tai, kad, pavyzdžiui, Olimpiada Paryžiui, bet Marseliai, o Prancūzija didelė šalis, Marseliais yra pačioje apačioje, pietuose, Provansas, ten vyks ten būrevimai visokie ir panašiai. Tai ten dar ekstremaliau viskas nueina į pakraštį, bet jo, rinktinė, jeigu patektų į ketvirtfinalį, iškart persikėlė į Paryžių. Čia toks vėliau daugiau toks abidniakas, kaip sakau aš, mums žurnalistam, tu esi olimpiadoj, bet nesi olimpiadoj. Čia turbūt dėl to, žinai. Nes tarkim, jeigu aš važiuoju, neturiu akreditaciją, ne? Važiuoju coverinti tik krepšinio, nu tai aš nevažinėsiu 300 kilo pažiūrėti, kaip Meilutytė plaukia, ne? Nu pavyzdžiui, ne. Faktas. Tai va, tai biški olimpiadoj. Nes tau yra treniruotės ir paskui reikia grįžti į rungtynes. Jo, taip pat, tai va. Tai tu, ne. Niekaip, nebent antrą etapą, žinai, ir panašiai, tai biškiai dėl to, bet Pierre Mauroy stadionas įspūdingai atrodė, šiaip žiauriai geri prisiminimai, ypatingai, kai prancūzai žaidė Marselietę, ten visi gėdojo ir panašiai, tai tikrai labai faina ten, tik taip pat Lilis toks, kažkiek primena orą Angliją, atrodo saulė šviečia, po 10 minučių figenį lyja, po 5 minučių vėl saulė šviečia ir tai pastovė, tai atsimenu, ir peršalau ten ir panašiai, tai buvo reikalų. Šiaip dar tik toks pastebėjimas, žvelgiant apskritai visas grupės, visas 12 komandų, kad čia metu olimpiada, kad ir kas išveiks tas atrankas, bus žiauriai lygi ir žiauriai įdomi. Tarkim, praėjusio olimpiadoje mes turėjom daug neišėjusių stiprių komandų, nebuvo tų pačių serbų, nebuvo lietuvių irgi skaitykime, nebuvo. Bet slovėnai geresni buvo už lietuvius. Jo, na, dar kažko tikrai nebuvo iš to visiško elito, kurio trūko. Dabar mes, nu, matom serbus, matom prancūzus, gal matysim tos pačius slovėnus, matom amerikiečius. Nėra kažko, ko labai trūktų. Matom Kanadą, matom Australiją. Ko trūksta realiai iš lietuvių nieko? Aš tokį dabar šaunu, tokį, man Vokietija nemanau, kad pasieks daug šitoj olimpiadoj. Aš manau, kad tai buvo vieno turnyro labai geras pasirodymas, labai geras. Taip, jie talentų turi, visko turi, bet aš taip galvoju, čia neturiu dabar stiprių argumentų, bet aš taip galvoju, kad Vokietija olimpiadoje nepasirodys gerai. Pažiūrėsim dar, kai ir ties kokia sudėtis, tiesiog šiaip. Ja, ja. Šiaip aš tai galvoju, kad jie turi viską, kad paimt medalį. Aš nekalbu apie auksą, nes auksas atiteks vienai komandai, bet kad medalį paimt bronzą. Jeigu sukris tinklelis, aš dabar nežinau jokio tinklelio, jie turi viską, kad galbūt net aplenkti ir tą pačią Prancūziją. Taip negali žinoti tinklelį, nes burtus trauks. Šeimininkus. Mm. Jo, man atrodo, kad jau čia masturbuojamės toje pačioje vietoje kurį laiką, tai galim perėti šiek tiek prie kitos. Aš labai norėjau paminėti Petronytę kažkiek atiduot laiko, baigė karjerai. Aš tai vakar pagalvojau, nu, jeigu ištrimikyti Virbickienį yra moterų krepšinio Sabonis, tai Petronytė yra moterų krepšinio Valančiūnas, dėliokit kaip norit. Nu, tarp pastarąją kartą. Taip, taip. Aš atsimenu, kai... Audra Ginelevičinė, kas yra moterų krepšinio. Vydas Gedilas. Vydas Gedilas. Čia, žiūrė kaip nori, čia gali būti pagimas. Aš sakyčiau, kad išradėjo moterų krepšinio. Nu, Vydas Gedilas. Edas Nickus. Edas Nickus, va. Jo. Ir prizų išradėjo Lietuvoje. Taip. Visokių. Ir Giovanni pakvietė į Kedainius. A, jį pakvietė? Taip. Čia aš padarytas. Nežinau, gal Jonas Mačiulis, aš nežinau, čia bet jis dirba su tuo sveitim, tai gal jis, gal Mačiulis. Ir vat, mes čia kalbam apie tai, kaip čia mūsų tas moterų krepšinis, dabar ko gero nieks nekalba, kaip jis auga, nes kibirkštis vėl pasmuko ir panašiai, bet jeigu tokio lygio krepšininkai neturi kaip užsibaigti karjeros Lietuvoje, nes aišku, tu neįsi į smėlio dėžę tiesiog būdamas tokio lygio atletas ir tiesiog ten trintis kampai su vaikais, nu ko gero tau ne tas lygis ir aš ją visiškai suprantu, tai
ką pasako apie mūsų moterų klubinį krepšinį, kad ji neturi kur užbaigti karjeros Lietuvoje, nors labai norėtų, kiek ir vakar kalbėjo su ja. Ir dar vienas yra dalykas, kad aš kažkada prisimenu, kad ji kažkada į kibirkštį prieš 12 metų ar prieš 13, 14 buvo grįžus irgi kažkada. Ir tada apie Lietuvos moterų krepšinio lygį buvo kalbama, kad jis yra kylantis. Turėjome į telekomą. Ne, jau buvo kibirkštis. Ji buvo labai trumpai grįžus. Ar tai po traumos, ar tai kažkokios bėdos, aš nežinau, bet jinai buvo labai trumpai grįžus ir jinai žaidė. Ir prisimenu, kad tuo metu apie moterų krepšinį buvo kalbama, kad čia kyla Marijampolė, kyla, jo, Marijampolė kyla 13 metų. Čia Petronytė grįžo ir dabar tas mūsų lygis bus dar stipresnis. Tai Petronytė kaip atvažiavo, tai aš prisimenu, kaip studentų kažkoks tai subrendęs atletas atvažiuotų į MKL trečią divizioną. Buvo lygiai tas pats. Va ir pasakė apie tą mūsų kylantį lygį. Tai vat ant kokio lygio čia buvo krepšininkė, tai šiaip, gaila. Labai, labai dar gaila dėl vieno dalyko, kad šitos atrankos jau nepabaigs Gintarė Petronytė, nes šita atranka pradėta sėkmingai ir čia yra vėl ta šansas grįžti į Europos čempionatą, kas būtų tikrai didelis impulsas Lietuvos moterų krepšinio. Aišku, aš labai tikiuosi, kad ir be Gintarės pavyks įveikti atranką, nes dabar rudenį bus jau žaidžiami mačiai, gal bus ir Jocytė, pasiveikus Natiskaitė jau turėtų taip pat žaisti viskas tvarkoje, bet ir toj priekiniai linijai tarsi yra pasirinkimo be Gintarės Petronytės tikrai nėra taip, kad Gintarė išeina ir neturim aukštų ūgių, viskas to yra gerai, bet labai norėjosi, kad Petronytė dar sužaistų šitoje atrankoje ir tam Europos čempionate. Lietuva bet centru faktas, visada turi. Bet nu faktas, kad žaidėja geriau mato savo kūną, geriau jaučia savo situaciją ir 35 metai vis dėlto taip yra tas amžius, kai gali atsisveikinti būdamas visiškoje aukštumoje ir paskutinės jos rungtynės su Lietuvos rungtynė dar buvo ir vedė į pergalę prieš Lenkės, Brocijo buvo tas pusinis mažas, ten buvo dominuojantį žaidėją. Ir žinai, nepasikeitė per 10 metų, mes su Rolandu kalbėjom pirmadienį remėjo dalyje apie kas 14 metais vyko ir 14 geriausia žaidėja buvo Gintarė, dabar vėl tas pats, ar ne, tai matom, kiek laiko aukščiausiam lygį, kiek laiko geriausia, tai buvo tame tarpe Natiskaitė, porą metų buvo Jocytė, bet... Jo, bet Jocytė, kalbėkime atvirai, Petronytė taip. Buvo geresnė, kai čia avansų yra paduota, jaunai žaidėjai aukti. Taip, taip, tai va, tai niekada neatsisakydavo rinktinį, pasižiūri, kiek rungtynės sužaista atrankų, Europos čempionatų buvo visko, tai didelė patriotė ir daug, daug atidavė, tikra pagarba. Ar skaudžiausias, kiek tai šią podcast'ą sukalbinęs, tai 2015 metai, kai pralaimėtas ketvirtfinalis buvo prieš Baltarusiją ir mes likom be olimpiados. Baltarusija, jeigu mes tas rungtynės, kurias pralaimėjom dviem taškais, būtumėm išsitraukę, mes būtumėm olimpinės žaidynės ir viskas būtų visiškai kitaip dėliojasi. Baltarusijos negrygas treniravo kartais? Jis vėliau gal? Nu kas, ne, jis treniravo, bet jis treniravo Baltarusijos. Ne, bet ne, tikrai ne. Čia buvo 2015 metai, tai tikrai ne. Tada. Nu, tas tikrai ne, gal, bet... Ne, sakau, žinau, tiesiog aš atsimenu, kad jis treniravo tokį... Ne, bet Grigo nebuvo olimpiadoje, tai... Nebuvo. Tai va, tai... Ir... Įsivaizduoju, Grigas renta baltarusišką gaut. Blemba rublių atsiųstų krūvą. Ką, Sirvydis. Sirvydis turi ant stalo daug pasiūlymų. Ir čia Madelukas, tikrai labai geras insideris Ispanijos, daug metų breikina naujienas, patikimai, aiškiai nėra tai, kad ten kažkoks random žmogus, kad Sirvydis atmetė Valencijos pasiūlymą. 3 metų kontraktas buvo pasiūlytas, bet Deividas sako, ne, nenoriu. Ką apie tai byloja, kad turbūt turi daugiau pasiūlymų geresnių? Arba laukia? Mega? Aš galvoju, kad... Eurolygos kortos Valencija neturi ir čia yra pagrindinis argumentas. Taip. Mes vis dar neaišku, kur žais Valencija kitais metais ir čia iš dalies yra ir Eurolygos problema, tas neaiškumas. Dabar net bet nėra... Bet gali būti, kad Eurocupas nepasibaigė. Bet net nėra iškomunikuota, ar tarkim Valencija, ar, okei, okay, mes žinodavom tą nerašytą taisyklę, kad patekos į top 8, komanda iš ateis iš Europos taurės išsaugo savo vietą. Dabar situacija pasikyti, nes yra top 10, ar užtenka išeiti top 10? Ne, top 8 turi būti. Ar... Tai ten yra įkrintamosios, tai nėra dar play-offas. Tai vat būtent play-offs yra... Tai top 10 jau būt neužtenka, reikia būti top 8. Čia nėra play-offas. Tai toks irgi, bet to nėra niekur oficialiai pasakyta, ar tai yra net ir apie tą išsaugojamą poziciją nėra pasakyta apie top 8 oficialiai niekur. Tai vat čia tokie dalykai nu kaip, man atrodo, kenkia. Pernai buvo kažkas tokio, bet sakau, aš irgi kalbėjau su vienu Eurolygos žmogumu apie tai, nenoriu ten visų detalių kalbėti, nes sakė, čia yra vidiniai dalykai. Bet ta korta su Europos taurės korta žaidžia tiek Monakas, tiek Valencija. Valencija galėjo pernai jau netekti savo kortos, bet Gran Canaria pasakė, kad nenori lošti. Šiemet matom situaciją kitokią.
šiemet nori lošti ir Londonas, ir Paryžius, ir Bešiktažas nori žaisti. Nežinau, kaip Breso Burgo. Kaip Breso Burgas, neaišku, dėl jų. Bet visos kitos komandos deklaravo. Dušanas Olimpijevičius, mačiau, sakė, kad jeigu būtų Eurolyga, tai mes norėtume žaisti. Ir manau, kad Kevariusas Geisas norėtų pas Dušaną sugrįžti atgal. Tai, žinai, Bešiktažas irgi turi tų šansų. Tai dabar tikrai bus, kas perims tą vietą. Dabar lieka klausimas paprastas Eurolygoje. Yra CSKA vieta. Ta vieta tarsi užėmė pernai Adrija, kas laimėjo? Partizanas ar Zvezda? Viena iš tų komandų yra vietoje CSKA, kita komanda yra pagal Adriją. Tai dabar taip gaunasi, kad vos ne Adrijos lyga užima tą CSKA vietą, ar ne? Tai vat įdomu, kaip dabar ten padalinta. Nes... Partizanas pernai laimėjo. Partizanas, jo. Nu, tai Zvezda pažaidžia pagal tą, reiškia. Užėmė tą vietą. Tai, nu taip, daug to neiškumo. Mes nežinom, nieks nežino, ten neišrašyta, nepadaryta. Kažkaip keistai, nežinau. Bet grįžtam prie Sirvidžio, tai taip, aišku, Valencija. Nu, jeigu Valencija eina Europos taurę, vakar buvo pranešimų iš vietinės žiniasklaidos, kad nori išsaugoti Odželėje ir Deivisą. Ir akivaizdu, kad tie, sako, bus žaidėjai turi pasiūlymų iš kitur, nu ir jiem dabar rašytis būtų kvaila. Nu, akivaizdu, nu, Deivisas nėra Europos taurės žaidėjas, o Odželėje irgi. Jie už jį išpirka mokėjo. Visi darbą Eurolygoje. Taip. Taip, už Odželėje buvo prieš šį sezoną sumokėta išpirka, tai čia dar vienas toks aspektas, ane? Nežinau, Valencija. Krisas Džonsas gali išvykti, jeigu turi, jeigu nežaidžia Eurolygoje. Tai Krisas Džonsas Žalgiriui tiktų. Bet dar dėl Sirvidžio, tai... Jeigu tai nebūtų ilgalaikis kontraktas, eiti tokią Valenciją net ir į Europos taurę. Aš negalvoju, kad čia būtų blogas eimas ir vidžiai, jam reikia žaist, jam ten eiti kažkur į suolo galą, kad ir geresnį Eurolygos klubą, nemanau, kad variantas Valencijais tą kažkokį vaidmenį turėtų, jo lab, kad rungtynių daug tų žaidėjai ir Ispanijos šempionate gerai kokybiškoj lygoj ir Europos taurė arba Eurolygoj, tai tų savų šansų tikrai gausi, o kiek jų bus kitur, nu čia rotacija tokia, žinai, aš dabar galvoju, ar jam dėkinga ar ne, tarkim, matom, Umbrų visiems dalina minutės po lygiai. Visi žaidžia labai palygiai, ten Džonsas kartais daugiau ir panašiai, bet ta rotacija tokia labai plati. Tai va čia klausimas, čia gerai ar blogai? Nes jeigu ten, okei, 15 minučių Sirvidžio Eurolygoje būtų gerai, super, ne? Super. Bet 15 minučių Sirvidžio Europos turėjai. Jau Lietkabelį, kai žaidi po 25, ne? Tai jau Valencija 15, jau turbūt nėra seksi, kaip bebūtų, ne? Tai va čia o turi žiūrėti. O sudėtis Valencijos nuo Europos turės ir Eurolygos turbūt nesiskirs netrupučio, nes taip, jiem ACB reikia dar daug galia žaisti. Tai va, tai sakau, dėl to, žinai, tai primatuojam. Aš kažkaip galvoju, vat minėjau čia tą pavyzdį, dabar Europoje yra labai daug pavyzdžių, kai jauni žaidėjai perskuba kažkiek, tai buvo Petruševas, buvo Džinanas Musa su Anadolu Efes komanda ir vat Musos pavyzdys yra pats geriausias šitoje vietoje, kad jis iš Efeso labai norėjo žaisti Eurolygoje, čia buvo liktai kalbų dar anksčiau, galbūt kažkiek su Milanu, buvo su kitom komandom, bet Miško Ražnatovičius jam paskambino, sako, žinok, tu važiuosi į Lugą, tau reikia ten važiuoti, sako, viskas suderinta, lieka tik tai parašas, sako. Ir jis ten, nes jis pasakojo savo dokumentikoje šitą istoriją, sako, aš pradėjau vos ne isterikuoti, visas vos ne pykti su kilo, aš nežinau, kur tas Lugas yra ir kur aš čia važiuosiu, į kažkokį tai kaimą. Ir kaip viskas pasibaigė, jį įtikino važiuoti į Lugą, jis tapo Endesos stipriausio Europos čempionato nacionalinio MVP ir jis gavo ilgametį kontraktą su Realu. Tai aš galvoju, kad čia yra Sirvidžio kelias ir aš galvoju, kad dabar paskubėti su Eurolyga. Valencijoje tu gausi ką? Afigieną miestą. Neblogą atlyginimą, nepalyginamai geresnį, nei ko gero yra Lietkabelį ir stiprų čempionatą. Ko daugiau reikia, tokių metų vis dar mes kalbam apie jauną žaidėją. Ir nešoks aukščiau bambos. Taip. Nes, kaip ir kalbėjom, naik dabar į kažkokią, nu, mes tikim Sirvidžio perspektyvą, bet naik į visiškai elitinį klubą 12 žaidėjų, ten išsikovot vietą ar nukonkuruot kažką iš Eurolygos senbuvių. Yra beprotiškai sudėtinga, beprotiškai. Bet tai reiškia, kažkokio opcijų yra geresnių, jeigu atmetinėje, žinai. Arba, Žalgiris gal. Arba kol kas, nu, nu Žalgiris. Manau, nu čia jau kai tu turi visus, matai, ant stalo pasiūlymus, tu dėlioji be abejo kitaip, aš galbūt sakyčiau, kad o, šitas klubas geresnis nei Valencija. Bet kai mes žinom vieną komandą, aš sakyčiau, kad, nu, jam ja, ta ten gerai būtų. Baskonė yra miksė. Taip. Žinai, gal aš net nebejoju, kad Žalgiris yra, jum yra abejonių, kad aš net nebejoju, kad Žalgiris tame miksė. Tai, žinai, tai labai būtų kvaila iš Žalgirio pusės, jeigu nėra, aš labai nustepčiau, tai būtų kvailas ėjimas, nesidomėti Sirvidžiu. Jeigu ten, žinai, sutinka Rutkauską arenų, Rutkauskas sako, klausyk, domitės Sirvidžiu, ai ne, mes čia dėliojamės, dar žiūrim, dar nesidomė. Mikroklimatą sugadins. Esi dabar Paulius Jankūnas, vėliau, kiek dėtų man stalo Sirvidžiui? Sirvidžiui? Jo.
kokį kontraktą pasiūlytum. Vat, aš esu Rutkauskas, tu esi... Žinok, mes iš Valencijos tą neblogą dylą gavom. Ką dar čia porą Eurolygos duomis. 280 tūkstančių pirmais metais. Oho. Aš apie pirmus metus kalbėjau. Pirmus, o kiek metų kontraktas? Trijų. Trijų? Kiek antrais? Trys pam. Ne, blemba jau. Trys pam. Daug trys pam ir... Klausyk, bet klausyk. Rutkauskas grinai taip dylus ir sutarinėja, tai įsivaizduoji tą pošeivą, kuris tiesiog... Trys penki ir kartam. bet klausyk, jeigu duodas Sirvidžiui 300, tai tada vietoj Kevario su Heiso literaliai iš manekeno pasaulio reikia nupirkti manekeną. Pam eurų. Nes nebus pinigų. Tada, žinokit, centrui nebus pinigų. Biletai brangus. Bus per brangus, žinok. Ai, nu nebent brangus. Taip, jo. Gal tai kiek tu galvoji, kad Sirvidžiui duotum? Ne, nu ką, žinau, aš Nes manau, tu turėsi konkuruoti dėl jo kainos. Ne, tai taip, bet tai žinai, kaip Motiejūnas, manau, kad Žalgirio vertybės liko tos pačios. Motiejūnas prieš pasirašinėdamas Danieliu Lavrinovičiu dalyvavo tokioje verslo žinių konferencijai ir sakė, mes čia viliojam vieną žaidėją jauną, jisai iš kitų komandų daugiau pinigų sulaukė. Taip, Danielius buvo viliojamas ten ir Juventuso, ir Lietkabelis domėjosi, kurie galėjo mokėti daugiau. Bet sako, mes duodam šansą ir tu nori arba nenori. Nu, agirdi, mes kalbam nu, apie... Ne, mes kalbam apie... Ne, taip, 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 bet aš sakau, man atrodo, Žalgirio filosofija yra tokia, kad mes to galim duodam šansą. Nori iš kitos pinigų. Pusės Žalgirio filosofija yra permokėti lietuviams, tai čia kaip pasižiūrėsim. Jo, bet aš kalbu apie 250-280, jie nėra dideli pinigai. Bet, nu tai žinai, žiūrint, kieno tolgą atiduodi, jeigu ten duodi Samnerį, okei, žinai. Žiūrint, kur tu įdėsi, žinai, čia tokie... Ir vėlgi, ar Žalgiriui reikia Dimšos, Giedraičio, Lekavičiaus Nes ir Sirvidžio? Sirvidis jau yra žaidėjas, už kurį mokėti jau turi. Tai taip, čia taip. Čia nėra avansinis pirkinys. Bet čia matai, bet čia... Čia nėra Marekas. Prieš šį sezoną tu va galėjai jam sakyti tą argumentą, taip. Tau duodu šansą, rimk vaikelį pinigėlių, biškai nusipirksi kažką. Bet žinai, bet dabar, kai tu turi tiek daug žaidėjų, kuriuos ką tik išvardijom, ir tau dar reikės vietoje Evanso kažko ieškoti, ne? Tau reikės centro. Tai tada kažką reikės daryti, nes šiuo metu tau dar mokė dar vienam antros pozicijos žaidėjai 300 yra daug. Žalgiriui tikrai nereikia, kaip prasakiau, Lekavičiaus, dabar žinai, visų jų, kažkurio reikia skaiti Lekavičiaus, Dimša, Giedraitis, Sirvidis, kažkurio vieno. Ir aš dar tik noriu priminti, kad Andrėja Trinkierį ne Kazio Maksvyčio atlyginimą gauna, čia irgi reikia atsiminti, kad Kazys, kur gaudavo ten 200 su kapeikom, tai yra viena, bet kai Andrėja gauna ten 700, tai yra pusės milijono skirtumas. Ir tas pusę milijonų iš kur tu ištrauksi, tai yra nuo žaidėjo krepšelio eina. Tai atsiminkim šitą svarbų faktą. Tai va, tai sakau, Sirvidis tikrai vertas pinigų, bet aš sakau, kad Žalgiriui šiuo metu yra daug reikia įsispręs dalykų, kiek jie gali pasiūlyti. Tikrai taip. Tai ką, viskas, ne? Daro, sakėm, kažkiek paliesim teisėjų darbą. Ne, Rytas, Neptūnas ir apskritai gal daugiau apie pačias peržiūras. Tarkime, jeigu patys teisėjai nežino, ar jie galėjo žiūrėti, ar negalėjo žiūrėti, čia man tai parodo ne teisėjų, ne kompetencija, o kad ne iki galo da dirbti yra su tam peržiūrą. Bet matėjai, ten buvo parašyta, kad ten nėra parašyta, kad negalima, ten teiks peržiūros tas pataisimus, ne, ten tai buvo parašyta. Parašyta, kad būtent pagal šitą precedentą, bandys tobulinti peržiūros pačias sistemas, tai patį reglamentavimą. Tai čia toks įdomus momentas. Ir apskritai, tų peržiūrų akivaizdžiai per daug yra padaryta. Dabar, man atrodo, nueita į lankas, ypač LKL. Dabar kaip Ryha. Komentavom, aš negirdėjau, ką jisai sakė, bet kaip komentavom, kaip tik Fenerį su Barsa ir po eilinės peržiūros, aš tiesiog buvo tai mautas, aš nusėmėjus, nes ir... Eikit jūs nastom peržiūrom. Tai man dabar buvo rungtynės, aš Eurolygos, tik nepasakysiu, kuris mačas, vis tiek viskas susimaišo galvoje, lieka ketvirtam kelni 16 sekundžių skirtumas, aiškus, niekas ten nežaidžia dėl tarpusavio plus minus, teisėjai ėjo pasižiūrėti patikslint laiką. Skirtumas gal 12 taškų. Dabar labai prieš šitą sezoną akivaizdžiai yra padarytas akcentas, kad kiekvienos peržiūros metu antrose kelnių pusėse, ypatingai trečiam, ketvirtam kelny, atskira peržiūra, ta pati peržiūra, bet atskiras pažiūrėjimo momentas į laiką. Taip. Ten dar pusę minutės. Žiūrėkit, dar vienas dalykas. Dabar per padarytą tų peržiūrų teisėjai gali tikrintis ir taip toliau. Ar sumažėjo klaidų, ar sumažėjo broko, ar jūs jaučiat kažkokį labai jau ženklų, nusiskui, kad mažiau kažkas skūstųsi teisėjų darbų, Ar tai pridėjo kažką jau tokio labai, labai gero krepšinį? Gal rezonanso sumažino, ne LKL atveju, jeigu Eurolygą žiūrint, ne, bet LKL atveju, tai... Kiek tu klaidų Eurolygoje atsimeni tokių lemtingų iki peržiūrų? Tai Mirotičius užminė liniją išplėšė pergalę prieš, man atrodo, Cirveną ar Partizaną. Okay. Tai vat, galima palikti peržiūros, aš skaičiu. Gerai, pabaigai, po vieną pasiūlymą peržiūrų klausimą kitam sezonui.
Viena, viena naikinta apskritai po, ne, naikinta paprasta ar nesportinė pražanga peržiūra. Ko ten negalima matyti iš karto? Aš tai sakyčiau, nu blemba, o kaip? Tai, ne, tai tu įvertini normaliai. Ok, iššūkiu tai gali naudotis vieną kartą ir va, jeigu nesutinka, pasinaudoja ar paprasta ar nesportinė. Paprastai šito dalyko nežiūrima, nes dažniausiai viskas matosi gana aiškiai. Paprasta ar nesportinė šitą naikinčiu. Aš peržiūras, viskas man ok, tik tai aš sakyčiau, kad sveiko proto reikėtų daugiau. Kartais gal tas peržiūras sutrumpintų, jeigu patys teisėjai imtų valdyti tą sistemą. Tarkime, Eurolygoje pradžiūrėkit ten kažkas atsukinėjo, po to perimt pats Vilius netrolino, sako, nu, toj turėtų perimti pas teisėjas. Žinai, nes nu, dažnai būna, jeigu pats pasimto, ne LKL pats, bet kartais LKL būna, kad teisėjai labai ilgai žiūri tuos epizodus, kur aš suprantu, jeigu nuėjo pažiūrėtų, nori būti tikras, pažiūrėti ten viskas, bet kartais tai užtrunka, kur tą patį epizodą penkis kartus suka, žiūri. Na, bet žinai, čia yra, nėra vienos gerybės, blogybės, čia kaip varas futbole, žinai. Mm. Daug kam nepatinka, kažkam patinka, kas nukenčia nepatinka, kas iš to išlošia patinka, žinai, tai toks, nu, nežinau. Bet, sakau, aš palikčiau rungtynių pabaigose, tos valemtingus liniją, užmynė, neužmynė, laiku, nelaiku, o tuos visus tokius vidurį mačio. Aš tai remiuosi į tai, kad čia ne mes skundžiamės, čia žiūrovom yra visiškai kančia, nes mes matėm, kas vyko Zvezdos Power rungtynėse, mes matėm, kas vyko Fenerio ir Barsos rungtynėse. Rytas Neptūnas, mes matėm, 2:20 minučių rungtynės. Rytas Neptūnas, tos tie mačai, nu, kad ir kaip jau čia mylėsi tą krepšiniuką, bet, nu, faktas tas, kad, nu, užknisa stebėt tą pačią monotoniją, kur eina krypuoja ten, pažiūrėti ant tą epizodą. Aš suprantu, kad tai yra pernelyg radikalu ir per vieną tarp sezonį tie radikalumai nepateikiami, bet mano utopinė idėja palikti tą patį peržiūrų skaičių, dvi peržiūros ir jos neatsinaujina, kaip kad tarkim Ispanijoje, tiesiog dvi peržiūros, išnaudoja neturi, trečio, ketvirto kėlinio, paskutinės dvi minutės, viskas. Mm. Nes tada ketvirtas kėlinys yra ta peržiūra ir, nu, aš įsivaizduoju, kad ir žiūrovas, nu, blema, dabar peržiūrė, dabar įdomu, kai bus, ne, kažkaip papildoma intriga, bet tik kai peržiūrė pirmam, antram kelnį, arba trečio kelnio, šeštą minutę, niekam neįdomu. Kad, vat, sutinku su minim, peržiūrė turi tapti precedentas dalykas, kad va, vyksta peržiūrė, ne, penkis kartus einam žiūrėti ir dar ten kiek ten to laiko, ar ten iki antro kelnio pabaigo 70-osios ar 90-osios liko. Nu. Bet klausyk, tiem, kurie yra arenui, Arenos, tie, kurie uždirba pinigus iš to, jie gal visai džiaugiasi. Alaus daugiau išgeria. Būtent, daugiau duonos parduoda, daugiau nealkoholinio, daugiau kažką. Prie teliko, kaip sako, rytis galima buvo spėti išvirti minkštai, skistai virtą kiaušinį prie vienos peržiūrės, kai buvo Pao Grajus su Kočiapo, su Zvezdojo. Mm. Tai va, tai jo. Bet matai, viskas eina į technologijas. LKL'as va dabar irgi vakar skelbė, kad čia įdėks tas Džemius sport kameras, kur matysim kažkokių įdomesnių kampų, įdomesnių dalykų, statistikų. Viskas eina į tą pusę. Geras kažkada mum klausimas buvo, man atrodo, kanetikai darėm Q&A. Mm. Kodėl Eurolygoje negali būti nepikseliuotos kažkokios tai peržiūros sistemos? Nu, labai dažnai būna atvejų, kurį Grade. Nuo kieno užėjo kamuolys. Nu, daug kas tiesiog nu, neina teisėjų pamatyti, nuo ko užėjo kamuolys. Žinai, man sakė, kad ta pikseliuota yra todėl, kad ten yra didžiulis zoomas. Tipo, ten jau, kai jau jie pritraukia iki pikselio, ten yra didžiulis zoomas. Nes ta kamera yra toli ir ten yra didžiulis zoomas. Matai, man super, super slomo kamera kainuoja tokius pinigus, kad ojojo. Jo, gero, bet... jeigu ten aišku, kalbant apie aukščiausius. Pasakysiu, kad futbolas tą turi, aš atrodys kaip kvailys, nes mes žinom, kokie ten pinigai, kokie čia, tai čia viskas su tuo aišku. Bet čia vat yra dar vienas dalykas, ties ko reikia tobulėti, ko gero. Ir turbūt viso to padarom išvada, kad klysta net geriausiai. Tuose rungtynėse Gytis Vilius buvo mūsų geriausias teisėjas finalinių ketvirtų dalyvis. Ir dabar nuimtas? Taip, taigi ten buvo parašyta, kad teisėjom nuo vienos iki trijų savaičių ten. Tai nežinau, kieno ten sprendimas buvo, ar čia jam griežčiausia, ar jam švelniausia, šito alkalas nekomunikavo, bet tiesiog jisai buvo toj trijulį. Ir jis turbūt kaip vyr teisėjas priėmė tą sprendimą, nes jis jo peržiūrinėt po iššūkio. Mm. Tai jo buvo sprendimas, nes vyr teisėjas priėmė tokį sprendimą. Bet tas ir yra peržiūra, kaip ir neturėjo teisės panaudoti peržiūros, bet peržiūros metu užfiksuotas teisingas sprendimas. Nu, tai čia toks gaunas, jie neužfiksavo tos 8 sekundžių taisyklės pažeidimo, čia klaida. Eini peržiūrėt klaidą ir tada ištaisai tą pirmą klaidą. Tai iš esmės,
kaip ir viskas išsirutuliojo teisingai, tik seka bloga gavosi. Taip, taip. Iš esmės viską padarė gerai. Bet man įdomu, bet ar nebuvo to tokio, kai ėjo peržiūrinėti, Gytis Vilius gavo blemba, bet mes negalim peržiūrinėti. Įdomu, nes kaip tu pražangą, kaip tu pražangą galėt šaukti. Nu, nes palaiko, čia žinai. Taip, taip. Jie turbūt galvoja, kad kaip yra, nu, jeigu po 2-4 sekundžių peržiūrinė Eurolygo, ar spėjo prasižengti, ar nespėjo. Čia tarsi taip, bet pasirodo, 8 negalima peržiūrėti. Ir po to, žinai, žmonės rašo komentariuose, oi, čia jūs podcastuose nežinot taisyklių. Atsiprašau, pasirodo, kad ir teisėjai ne viską žino, pasirodo. Nes čia ir gaunasi tas, kai 24 sekundės pasibaigė, tai tu automatiškai laikas sustabdytas ir galėsi pasižiūrėti. O čia, jeigu nebūtų pražangos, tu neturėtum kaip peržiūrėti. Ir va čia va įsijungia tas logikos tipo dalykas. Jo. Viskas. Kitą savaitę pasimatysim penktadienį po Žalgirio rungtynių su Milanu. Viso geriausia. Iki. Iki. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę.